Kaip matau, dabar jau yra 13 valandų ir galime pradėti Seimo savižudybių ir smurto prevencijos komisijos 2022 metų kovo 30 dienos posėdį. Ir šiandien turime keletą klausimų ir pirmiausia dėl smurto prieš vaikus artimoje aplinkoje statistikos. Ir antras toks klausimas dėsnis – rūmo užtikrinimo iššūkiai sunkiamis ir nepagydomis lygomis sergantiems pacientams gyvenimo pabaigoje ir jų šeimoms. Tai čia yra tyrimo pristatymas. Dar jeigu turėtumėte kitų klausimų, tai arba tai dar tada pasitarsime dėl kito posėdžio, tai bus gale. Tai aš manau, kad daugiau mažiau tokia darbotvarkė. Dar labai norėjau, aišku, kad šitoje darbotvarkėje būtų dar vienas klausimas, bet kai man informavo mūsų komisijos patarėja, kol kas dar liktai negalim jos spręsti, tai aš dar nežinau, reiktų pasitikslinti, bet būtent šiandien labai noriu pasveikinti Beatą Petkevič, būtent mūsų ir naują komisijos narę, ir tikrai tikiuosi, kad turėti vat, ir labai puikia pavaduotoja, bet tik tai aš dabar bandau suprasti, ar jūs jau esate oficialiai mūsų nariai, ar ne. Nes Jolita sakė, kad dar kažkaip tai turi, nežinau. Tai va, jūs galėtumėt betą. Kiek žinau, laba diena visiems, kiek žinau, valdybė vakar patvirtino. Arba ten seniūnų sueiga, nesu tikra, kad patvirtino ir kad jau galiu būti komisijos nare. Tik šiandien aš irgi nelabai pasiruošus, tai aš prašysiu, nes turiu planų, nežinojau, prieš valandą tik atsintė man prisijungimą. Tai jeigu leisit 14 man atsijungti, čia kitas vienas klausimas, o kitas klausimas, leiskit irgi, kaip sakoma, apšilti kojas, pasižiūrėti, ką užsiimat jūsų komisiją, nes ši tema vis tiek man artima, nes smurto prevencijos komisijoje dirbau ir savivaldybėje ir kuravau šitos reikalus, tai liktai temos tos visos yra artimos. Gerai, ačiū, matau Jolita ranką keletą. Tai noriu informuoti, kad Seimo nutarimas dar nėra įsiteisėjęs, nes nėra paskelbtas teisės aktų registre, o bus paskelbtas tada, kai pasirašys Seimo pirmininkė. Seimo pirmininkė yra išvykusi, o kitas asmuo, Seimo pirmininkės, nei vienas iš pavaduotojų, neturi galiojimų pasirašyti Seimo nutarimų. Tai dėl to mes turim sulaukti, kada bus pasirašyta ir paskelbta, tik tada galėsime rinkti pirmininko pavaduotoją. Ačiū. Gerai, tai šitą mes tada padarysim, tada žiūrėsim kitame posėdėje, šiandien tada Beata, tik tai visi džiaugiuosi, kad esate ir tada visi jau jūs mato. Tai gerai, tada kiek suprantu, ačiū Beatai, tada kiek suprantu, nėra kažkokio tai prieštaravimo dėl darbotvarkės ir tada pirmasis klausimas dėl smurto prieš vaikus artimoje aplinkoje statistikos. Čia prašysiu man talkinti Dovilę Šakalienę, mačiau, Dovilę esi pasijungusi. Nes vieną vertus mes šiaip bandome vykdyti tai tokią programėtinę stebėseną apskritai, vat, kas yra susijęs su vaikų, vat, tėvų santykiais ir apskritai yra vat, vaikų situacija. Kita vertus, čia ir Dovilė iškėlė tą tikrai svarbą jau seniai kelinimą tokį klausimą apie statistiką, būtent kiek mes, vat, na, tam, kad spręstume problemą, mes, aišku, pirmiausia, turime ją gerai matyti, gerai įvardyti ir turime matyti jos visus aspektus. Ir aš suprantu, kad Dovilės irgi buvo tas klausimas, kuris susijęs su tuo, kiek patikima, kiek išsami yra ta statistika, kurią mes turime ir vat, tada kreipiamės į vairias institucijas. Bet gal aš tada norėčiau, kad kažkiek šitam klausimui Dovilė ar galėtum pavadovauti, ar esi Dovilė dabar? Taip, Andriu. Ar galėtum pavadovauti šitam tada klausimui? Taip, ačiū pirmininkė ir sveiki kolegos. Iš tikrųjų labai gerai, kad vis dar išlaikėm nuotolinius posėdžius, nes socialdemokratų frakcijas šienauja kažkokie virusai, mano solo draugui COVID-as, man atrodo, kad bent jau šiuo metu nėra patvirtintas. Bet per ekraną galim saugiai pasikalbėti. Tai pirmiausia, tikrai labai ačiū visiems atsiuntusiems informaciją, nes iš tiesų, kai pradėjo sakyti pirmininkas, tai tikrai jau keletą metų mes grįžtam prie šio klausimo, bet tokio kaip ir galutinių išvadų vis tiek nėra.
kalbant apie smurto prieš vaikus statistiką, tiek jos išsamumą, tiek iš tikrųjų bendradarbiavimą tarp skirtingų įstaigų, kad galima būtų surinkti visą informaciją nuo naujagimio nužudimo iki vaikų nužudimo ir taip pat įskaitant tuos atvejus, kurie įvykę yra dėl nepriežiūros ir anksčiau ne visuomet būdavo kvalifikuojami kaip vaiko mirtis vis tik tai dėl netinkamos vaiko priežiūros. Kitas momentas, kuris yra labai svarbus, kad vis tik tai sociodemografinių pjūvio analizę taip pat atlikti iki galo mes pradedame arba pradėjome tik tai pastaruoju metu ir dar iš tikrųjų kyla klausimas dėl kai kurių aspektų, tai yra pavyzdžiui dėl priskyrimo vaiko nužudimo artimai aplinkai, nes iš tiesų yra tikrai labai svarbu žinoti, kada mes turime šeimoje įvykusi vaiko nužudimą. Ir žinoma, ir kiti smurto atvejai, smurto ir nepriežiūros atvejai, kurie sukelia ilgalaikį ar trumpalaikį fizinės ar emocinės sveikatos sutrikdymą. Tai kalbant apie atsakymus, kurie buvo pateikti iš tikrųjų iš įvairių institucijų, vis dėlto skaičiai vis tiek vis dar skiriasi, tai ką būtų labai gerai mūsų posėdžio metu išsiaiškinti, tai kaip yra dalyjamasi informacija tarp institucijų, kas vis tik tai yra atsakingas už tai, kad visi skaičiai būtų tvarkingai sukoordinuoti, kad mes tikrai žinotumėm pilną, tikslę ir išsamę informaciją apie smurto prieš vaikus dinamiką, įskaitant ir pačius sunkiausius atvejus, tai yra vaikų nužudimus. Kadangi turim tikrai labai platų svečių sąrašą ir valandą laiko šiam klausimui, tai norėčiau paprašyti tiesiog kiekvieno dalyvio vieną vertus trumpai pasidalinti informaciją, kuri yra jums žinoma, prieinama, nes nors komisijos nariai turėjo galimybę peržvelgti informaciją, bet iš tiesų turint omeny krūvį ir posėdžių gausą, galbūt ne visi yra pilnai su viskuo susipažinę, tai jeigu galėtume tiesiog trumpai pasidalinti svarbiausią informaciją, svarbiausią statistiką ir jūsų vertinimų, duomenų apibendrinimo ar analizę, tai būtų tikrai labai patogu. Tai galvoju, kad aš norėčiau pradėti tuomet nuo Lietuvos statistikos departamento. Matau, kad yra pas mus dvi atstovės, gerbiama Inga Masiulaitytė Šukevič, ar ne, ir Daiva Marcinkevičienė, bent jau kiek mes tą informaciją gavom. Tai nežinau, kurį iš jūsų galėtumėte tai pristatyti, bet būtumėm labai dėkingi, vat, jeigu tiesiog pasidalintumėt tą informaciją, kurią mums pateikėt. Dėkui. Labą dieną. Tai aš esu Daiva Marcinkevičienė, esu socialinės apsaugos, sveikatos, švietimo ir kultūros statistikos skyriaus vedėja. Šiose pareigose dirbu visiškai nebedaug, man smurto artimoje aplinkoje statistika irgi yra pakankamai nauja, bet kiek man pavyko surinkti kolegų pagalbą ir kaip man tenka čia porą metų dirbti, tai šiek tiek aš esu parengusi šio kitokio pristatymą, tai jeigu man pavyks pasidalinti atitinkamai, aš galiu pabandyti. Tik tai tuo vieną sekundę pabandysim, jeigu tai pavyks, tai turėtų būti gal tokiu būdu. Aš nežinau, ar matote, ar mane girdite. Matome ir girdime. Tik tai. Dar patikrinkite, ar skaičiasi skaidrės kartais užstringa. Ar gerai tokiam pavidale? Matome, tik tai gal jeigu galėtumėte pasirinkti skaidrių rodymo režimą, kad matytumėm didesnį formatą skaidrės, nes dabar matom tiesiog visą jūsų kompiuterio ekraną. A, nes man žinokit, aš matau turbūt kitaip, tai atitinkamai. Jo, slideshow, jeigu galėtumėm pasiekti. Jo, nes aš kažkaip. Dabar gerai? Dar vis tik tai matome visą tiesiog ekraną. Aš matau, žinokit, tai matau per visą ekraną atitinkamai. Nieko, iš tikrųjų turbūt galime įskaityti. Tai galbūt. Tai tiesiog. Jeigu galima, tada taip, jeigu bandom gal taip. F5. Galiu tik tai tiek pasakyti, kad Lietuvos statistikos departamentas, įgyvendindamas oficialiosios statistikos programą, atlieka įvairius statistinius tyrimus, kurie yra reglamentuojami šalies teisės aktai ir tuos darbus, kurie yra pavadami vyriausybės nutarimais, Lietuvos Respublikos įstatymais, bei ten reglamentuojami Europos Sąjungos teisės aktais.
Ir 16 metais įsigaliojus Lietuvos Respublikos Seimo nutarimui dėl apsaugos nuo smurto artimoje aplinkoje užtikrinimo, Lietuvos statistikos departamentas buvo įpareigotas rengti statistinę informaciją apie smurtą artimoje aplinkoje. Kartu su kitomis institucijomis, kurios rengia panašaus pobūdžio statistiką, buvo išanalizuota, kokia smurto artimoje aplinkoje statistika yra. Buvo įvertintas rodiklių poreikis, bei sudarytas rodiklių sąrašas, kurio pagrindu nuo 2017 metų pradėta rengti statistiką apie smurtą artimoje aplinkoje. Šiuos kasmet duomenys gaunami atitinkamų laikotarpių ir sausio mėnesį yra parengiamas informacinis pranešimas apie smurtą artimoje aplinkoje. Bei visa statistinė informacija yra skelbiama oficialiosios statistikos portale. Kadangi šiandien susitikimo tema daugiau liečia vaikus, nukentėjusius nuo smurto artimoje aplinkoje, tai skaidrės šiek tiek sudėjo tos informacijos, kokiagi yra ta statistika liečianti vaikus ir kokie yra maždaug pokyčiai nuo 12 metų. Oficialiosios statistikos portale yra skelbiami duomenys nuo 17 metų, bet mums šį kartą pagelbėjo informatikos ir ryšių departamentas. Ir mūsų prašymu pateikė papildomą informaciją ir nuo 12 metų, kad matytumėte kažkokius tiesiogius tokius pokyčius. Tai pagrindiniai duomenų šaltiniai tai yra informatikos ir ryšių departamentas prie vidaus reikalų ministerijos, įteikė statistinius duomenys apie užregistruotus vaikus nukentėjusius nuo nusikaltimų dėl smurto artimoje aplinkoje, bei Valstybės vaiko teisės apsaugos ir įvaikinimo tarnyba, kuri teikia mums pranešimų atveju apie vaikus galimai patyrusius smurto artimoje aplinkoje, bei vaikų galimai patyrusius smurto artimoje aplinkoje skaičių. Valstybės vaiko teisės apsaugos ir įvaikinimo tarnybos duomenimis 20 metais buvo užregistruota 2841 pranešimas apie galimą smurto prieš vaikus atvejį ir 4120 vaikų galimai patyrusių smurto. Deja, neturime kol kas 21 metų duomenų naujausių dar mums nėra pateikti. Kiek žinau, vaiko teisų apsaugos ir vaikinimo tarnyba iki kovo pabaigos rengia ataskaitą ir kol jinai nėra parengta, mes tų duomenų dar neturim ir jie nėra dar paskelbti, todėl šiose skaidrėse paskutiniai turimi duomenės yra 20 metų. Ir vaikų pranešimo bei vaikų pokytis matosi šioje skaidrėje. Skaičiaus tas pranešimo apie galimus smurto prieš vaikus atvejus skaičius didėjimas pastebimas nuo 16 metų. 17 metais matome, kad jau buvo užregistruota dvigubai daugiau negu 16 metais. Ir atitinkamai vaikų galimai patyrusių smurto skaičius irgi padidėjo. 17 metais palygint su 16 išaugo pusantro karto. Nors 20 metais palygint su 19 vaikų jau galimai patyrusių smurto skaičius sumažėjo beveik penktadalį nuo 5,1 tūkstančio iki 4,1 tūkstančio. Jis vis tiek išlieka yra pakankamai aukštas. Tik pranešimų apie smurto aplinkoje atveju ryškus sumažėjimas kažkodėl vyko 20 metais lyginant su 19 ir pasiekė 16 metų lygių. Tai maždaug tiek apie pranešimus, bet šioje skaidrėje apima duomenis apie bendrą vaikų galimai patyrusių smurto skaičių, o duomenis apie pranešimus dėl smurto prieš vaikus artimoje aplinkoje atveju. Pagal smurto pobūdį ir lytį yra registruojami tik tai nuo 2019 metų. Apie artimoje aplinkoje patyrusius vaikus smurtą registruojami tik nuo 18 metų.
Ir per 3 metus vaikų, kurie galimai patyrė smurtą artimoje aplinkoje, sumažėjo maždaug 3 kartus. Nuo 3,3 tūkstančių 18 metais iki 1,1 tūkstančio 20 metais. Jeigu žiūrėtumėm duomenis, kuriuos teikia informatikos ir ryšių departamentas, jie teikia duomenis apie jau užregistruotus nusikaltimus ir nukentėjusius nuo užregistruotų nusikaltimų dėl smurto artimoje aplinkoje. Tai 21 metais užregistruota po 1614 vaikų nukentėjusių nuo nusikalstamų veikų ir beveik pusė jų nukentėjo nuo nusikalstamų veikų susijusių su smurto artimoje aplinkoje. Ir didžiausias per 10 metus vaikų nukentėjusių nuo smurto dėl artimoje aplinkoje buvo 17 metais 1365. Jeigu analizuotumėm duomenys pagal lytį, didelių tokių skirčių ar skirtumų bendrose skaičiuose nebėra. Tačiau beveik visais metais mergaičių nukentėdavo nuo smurto artimoje aplinkoje daugiau nei berniukų. Maždaug taip sudaro 51-49% berniukų, 51% mergaičių. Buvo tam tikrų 14 metais. 16 metais šiek tiek mergaičių buvo užregistruota nukentėjusių mažiau. Čia tokia maždaug. Jeigu vertintumėm duomenis nukentėjusius miestą kaimą, jeigu lygintumėm, tai matome, kad kaip ir kaimo vietovėse mažiau įvyksta užregistruojama vaikų nuo smurto artimoje aplinkoje. Tačiau jeigu mes pasižiūrėtumėm, palygintumėm su bendru vaikų gyventojų, taip sakant, skaičiumi, tai šioje skaidrėje matome, maždaug aš palyginau, kiek tūkstančių to amžiaus gyventojų tenka vaikų nukentėjusių nuo dėl smurto aplinkoje užregistruotų nusikaltimų, tai kaime yra tūkstančių vaikų tenka, tarkim, 21 metais buvo beveik tų vaikai nukentėjo, o mieste tokių vaikų nukentėjo mažiau. Dar keletą tokių skaičių palyginam, kad amžiaus struktūra tokio įdėjom, kad dažniausiai yra nukenčia vaikai 10-14 metų amžiuje. Beveik trečdalis vaikų nukentėjusių nuo nusikaltimų dėl smurto artimoje aplinkoje 10-14 metų amžiaus. Ir per tą 10 metų, jeigu mes lygintumėm 12 metus, čia tiesiog vieną skaidrę nesudėjau, kad geriau matytųsi, tai kažkaip tai pastebėme, kad išaugo nukentėjusių 0-3 metų amžiaus vaikų ir sumažėjo 15-17 metų amžiaus vaikų, kurie nukentėjo nuo tokių nusikaltimų. Šiek tiek yra informacijos ir apie tai, kiek, kad daugiausia nukenčia vaikai nuo vis dėlto fizinio smurto. Ir be jokios abejonės, didesnė dalis nukentėjusių yra susiję su nesunkiu sveikatos sutrikdymu. Matom, va čia nesunkiu. Atitinkamai nužudimų vaikų artimoje aplinkoje vis tiek jų atrodo nebedaug, bet vis tiek yra tokių atvejų, tai šiek tiek labai liūdina. Ir dažniausiai vaikai, žinoma, artimoje aplinkoje nukenčia nuo tėvų ir įtėvių. 21 metais nuo tėvų ar įtėvių nukentėjo beveik 87%.
visų nuo šių nusikaltimų nukentėjusių vaikų. Tas procentas metų bėgyje išlieka maždaug panašus, vienais metais jis yra didesnis, kitais mažesnis, bet tarkim 12 metais buvo irgi 89, beveik 90%, 20-ais iš kur tai 85%, 21-ais vėl 87%, toksai kintantis. Bet kuriuo atveju tai visą laiką daugiausia vaikų nukenčia nuo tėvų ar įtėvių. Ir jeigu taip dar trumpai, negaišinant laiko visų, tai apibendrinant tai, kad iki 20 metų augęs pranešimų dėl galimų smurto prieš vaikus atvejų skaičius 20 metais reikšmingai sumažėjo. Mažėja vaikų galimai patyrusių smurto artimoje aplinkoje skaičius. Ir mažėja vaikų nukentėjusių nuo dėl smurto artimoje aplinkoje užregistruotų nusikaltimų. Tai tiek trumpai, gal galėčiau nemen tik tai dar pridurti, kad čia pagrindinis tokius duomenis apžvelgiam, kas liečia, kurie esame įpareigoti pagal Seimo nutarimą, tačiau duomenis dar turėtų pasipildyti, esame kalbėję prieš keletą metų, kaip žinau, dėl vaikų socialinės apsaugos ir vaiko teisų pažeidimų, kadangi šiuo metu skelbiama smurto artimoje aplinkoje statistika vykdant Seimo nutarimui, o Seimo nutarimas neapima vaiko teisų apsaugos, todėl departamentas kaip ir negali rengti duomenų papildomų apie vaiko teisų apsaugą. Ir tačiau inicijavome, ne tai, kad inicijavome, kreipėmės į socialinės apsaugos ir darbo ministeriją tam, kad paskatinti, atnaujinti Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarimą dėl vaikų statistinės informacijos, kad jį aktualizuoti, papildyti naujais rodikliais aktualiais ir mūsų žiniomis. Dar ir šiemet vasario mėnesį paskutinį kartą derinom, tai yra įtraukiami rodikliai traukti apie vaikų galimai patyrusių smurtą pagal detalesnius visus kintamosius ir parametrus ir daugiau būtent apie vaikų teisų pažeidimus, tai turėdami tą informaciją mes atitinkamai skelbsim duomenis ir portale oficialiosios statistikos. Ir vilėmės, kad gausime duomenis pirminėm lygmenyje iki valstybės mūsų duomenų valdysenos informacinė sistema. Ir tada būtų galima rengti labai išsamę detalę informaciją duomenis, galbūt net apjungiant su kitais šaltiniais. Tai mūsų yra tikslas toksai. Tai įsigaliojus vyriausybės nutarimui dėl vaikų statistinės informacijos, tai tikėtina, mums bus paprasčiau, lengviau gauti statistinę informaciją, duomenis gauti ir rengti kiek įmanoma išsamesnius rodiklius. Tai mano būtų tiek trumpai, jeigu klausimų žinoma, tai bandysiu atsakyti. Ačiū labai, gerbiama Daiva, kadangi iš tikrųjų mes turime didelį sąrašą institucijų ir atstovų, kurie pristatys daug informacijos, tai siūlau išklausyti visą informaciją, kurią mes turime ir tada klausimus užduoti pabaigoje. Ir taip čia man truputį kyla abejonių, kaip mes į valandą tilpsim, bet kuriuo atveju labai ačiū už tą pradžią, kuri liudija, kad iš tiesų informacija šiuo metu dar galbūt ne visur sutampa. Tai norėčiau dabar tokią tvarką iš tikrųjų paprašyti Nacionalinės teismų administracijos atstovų, nes jūsų rašte irgi buvo labai naudinga informacija pateikta. Tiesiog apie tai pasisakyti, tada prašysiu Vaiko Teisių apsaugos ir įvaikinimo tarnybos, nes jūs labai išsamiai informaciją atsiuntė, tai norėtųsi ją išklausyti. Ir tada iš kitų įstaigų. Tiesiog, kad susidarytumėm gerą bendrą vaizdą, kad galėtumėm tada tiesiog žiūrėti, kur dar mums ko trūksta. Ir labai ačiū gerbama Daivo už jūsų pastabą dėl vis tik tai nutarimų papildymo, nes tikrai ne visą informaciją matyti. Tai prašytumėm tada teismų administracijos. Labą dieną. Ar girdite mane? Taip, girdime.
Taip, tik ne Aurelija Kaulikaitė. Nežinau, kažkas tai su kamera negaliu įsijungti. Ar čia bendri nustatymai ir pas mane, nežinau, bet gal be kameros tada šį kartą. Tai gerai. Labai trumpai, iš tikrųjų, na, matome, kad iš statistikos departamento pristatytų duomenų ir tų duomenų, kuriuos mes galime surinkti apie būtent teismuose nagrinėjimas bylas, tai duomenys skiriasi ir iš tikrųjų mes irgi turime tų sunkumų ir galbūt keblumų tuos duomenys renkant, nes dabar statistinė informacija apie teismuose nagrinėjimas bylas yra renkama ir generuojama būtent remiantis teisėjų tarybos patvirtintais bylų klasifikatoriais. Ir mes galime rasti tik tai tokius duomenys, jeigu atitinkamai tam tikrą nusikalstamą veiką kvalifikuojantis požymis yra numatytas baudžiamajame kodekse, kad tokia veika yra padaryta prieš mažametį, pavyzdžiui, asmenį. Ir šiuo atveju būtent dar atkreipčiau dėmesį, kad mažametį, o ne nepilnametį, tai reiškia, kad dar tam tikra dalis amžiaus vaikų nepatenka į tą normą. Ir statistinius duomenis mes pateikėm, tačiau irgi atkreipiam dėmesį, kad jie yra tokie būtent kokius į Liteko teismų informacinę sistemą suveda teismai. Ir atitinkamai teismai irgi teismų darbuotojai gali vesti ne vieną klasifikatoriaus kodą ar galbūt netiksliai pažymėti, nes netgi dėl, tarkim, mažamečio nužudimo matau, kad skiriasi informacija nuo statistikos departamento pateiktos. Tai trumpai tiek ir būtent kas susijęs su tuo smurto artimoje aplinkoje, tai šiuo metu diegiami mūsų sistemos atnaujinimai ir tą požymį mes turėtume turėti ir aiškiau identifikuoti tuos duomenis, nes dabar iki šiol, na, ta informacija irgi būdavo renkama pagal tai, ar tai yra veika padaryta artimoje aplinkoje ir tai yra kvalifikuojantis požymis numatytas baudžiamajame kodekse. Tai turbūt trumpai tiek iš mūsų pusės, suprantam, kad na, tos pilnos išsamios statistikos, kuri visus domina ir kuri būtų visų institucijų vienoda ir sutaptų, dėja šiuo metu turbūt neturime. Tokia išvada peršasi. Ačiū labai, gerbama Aurelija. Kita vertus, kai visi bent jau matome kartu kalbėdamiesi, ką turim ir ko neturim ir kas nesutampa, tada ir galima tą problemą efektyviau spręsti. Tai čia nieko blogo tame nematau. Kita vertus, paskui klausimų metu dar galėsim vat, būtent atidžiau pasikalbėti apie tuos kilimus pranešimų apie smurtą ir pačių registruotų nusikaltimų ir paskui jų mažėjimą, iš tiesų, kas iš tiesų darosi, ką atspindi šitą statistiką ir kokia yra ta tikroji dinamika visuomeniai. Tai dabar prašyčiau Vaiko Teisių apsaugos ir vaikinimo tarnybos, matau, kad gerbama Ilma yra su mumis, tai prašytumėm jūsų matymo, kaip šita dinamika šiuo metu atrodo. Gerbiami komisijos nariai, pirmininkė, pristatysiu šiandieną mūsų turimą ataskaitą, tuo ieškau skaidrių, kad būtų vizualiau ir geriau matytųsi. Tuoj. Taip. Ar matosi? Turbūt reikia pasidalinti dideliu ekranu, ne, kad geriau matytis. Taip, tai būtų gerai. Ir čia kažkas sakė, kad F5 paspaudus, tada turėtumėm didelę skaidrą matyti. Nu va, ar foto matosi? Taip, puikiai. Nukeliaujam į mūsų surinktą statistiką, kažkiek jos yra panašiai, tai ką pristatė kolegai iš statistikos departamento, bet yra tam tikrų kitų matymų, tai surinkome statistiką nuo 2012 metų iki 2021, įtraukėm ir šiuos metus, mes turime statistiką ir neužilgo jau pateiksim ir pasidalinsime su kitomis institucijomis, kad galima būtų matyti 2021 metus ir bendrai pagal smurtą noriu pabrėžti, kad galima smurtą, nes mes fiksuojame tik galima smurtą prieš vaikus, o visa kita jau nustato policija atlikdama savo jam pavestus veiksmus. Tai kaip matom,
nustatomų galimų smurto atvejų skaičius nuolat augo ir, aišku, jis pasiekė piką 2017 metais ir turbūt visi žinom įvykius, kodėl tikrai ir su matuku, ir su reforma, vadinama mato reforma ar vaiko teisų reforma. Ir tada tam tikri keli įvykiai turbūt irgi lėmė, kad po truputį mažėjo ir, aišku, 2020-2021 metai tai tikrai tam turėjo įtakos karantiną, šio labai svarbu pasakyti, gyvenome uždarą gyvenimą ir pagrindinis pranešėjas buvo visgi policija. Ir tai, ką matėm, pavyzdžiui, 19 metais arba 2020 metų pradžio arba 21, kad vieni iš pranešėjų tapo, pavyzdžiui, artimi žmonės, kurie sako, vat susisiekiau su dukra arba ten, nežinau, brolio, ar galite padėti, kad tikrai matom sudėtingą situaciją, kad net artimi giminaičiai įsitraukinėjo mokyklos, gydytojai, vieni iš pranešėjų, bet karantinas, aišku, mus atribojo ir nustatyti smurto atvejus, pamatyti arba, nežinau, identifikuoti kaip nepriežiūra, psichologinį smurtą tapo tikrai sudėtinga. Galimo smurto atvejai pagal formą, kaip matom, seksualinis vienas mažiausių, bet ką mes matom tendenciją, kad lyginant nuo 12 metų iki 21 daugiausiai nustatytų galimo smurto, tai yra 239 yra 21 metais ir mes traktuojame, kad tai yra vienas turbūt iš vaikų švietimų ir, aišku, gydytojų pranešimai, socialinių darbuotojų, mokyklų darbuotojų, socialinių pedagogų, tikrai vat, iš gautų ataskaitų matau, kad atėjo pasikalbėti pas psichologą mokyklos, atėjo pasikalbėti pas socialinį darbuotoją, ne, arba tam tikri, nežinau, savęs savižalos atvejai ir atvykus pas psichologą pasakė, kad patyrė seksualinę prievartą. Tai aš manau ir vaikų švietimas, ir vaikų kreipimasis, ir, aišku, aktyvus specialistų veikimas ir informavimas. Pagal visą kitą, tai ką matom, fizinis smurtas irgi nuolat augo galimas ir jisai turbūt 21 metais daugiausia matom nustatytą, bet aktyvus buvo ir 2017 metais. Pagal pranešimus, kaip ir sakiau, žmonės tapo tikrai ypatingai aktyvus susijęs su matuku. Ir, aišku, psichologinis smurtas man užstoja čia, bet pagal 2017-2018 metais pasiekė didžiulį piką ir, aišku, čia turbūt dėka pranešėjų ir pasitikėjimo tarnyba. Pagal pasiskirstymą mergaitės berniukai mes matom tendenciją, kad visgi daugiau smurto patiria berniukai ir tas akivaizdžiai matosi, ypatingai ir 17 metais, 18 turbūt beveik visais metais išsiskiria, nežinau, ar čia berniukų drąsa pasakyti ir tai, ką matom pagal amžių, tai irgi yra paauglystės laikotarpis nuo 10 metų iki 14 daugiausiai berniukų tarpė yra nustatomas galimas smurtas prieš vaikus. Dabar pateiksiu pagal lytį pasiskirstymą, kaip jau minėjau, 21 metais daugiausia pranešimų buvo dėl seksualinio ir lyginant 12-21, o čia pasiskirsto pagal lytį. Ir daugiausia nukenčia mergaitės. Seksualinį smurtą patiria mergaitės. Galimas fizinis smurtas. Fizinį smurtą daugiausiai, kaip ir minėjau, patiria berniukai. Jisai 19-ais daugiausiai išaugė, 17-ais ir, kaip ir minėjau, 10-14 metai vaikų ir daugiausia nustatomo globų vaikų irgi 10-14 vaikų metais. Psichologinis smurtas panašiai pasiskirsto tiek mergaitėm, tiek berniukams. Skaičiai 20-ais, 21-ais, 19-ais jie mažėjo. Ir vienas iš tų, kaip ir sakėm, tendencija, karantinas ir nustatyti ir mokytojom bendrauti, gydytojom, taigi visi buvom nuotoliniu būdu. Vaikai tiesiog iš esmės nelabai turėjo galimybės kaip prasinešti. Galimo nepriežiūros atvejai pagal mergaitės berniukus irgi daugiau mažiau pasiskirsto panašiai, gal kiek berniukam nustatoma daugiau, nežinau, ar tai susiję, kad mažiau berniukus prižiūri, bet ir čia statistika nuo 17 metų, nes tik tada įvesta kaip rūšis nepriežiūra. Fizinių bausmių taikymas. Jisai visgi daugiau taikomas fizinės bausmės yra berniukams, kaip matom, 76, pavyzdžiui, 21 metais ir 48 mergaitės, skaičius 9 skiriasi 20 metais. Kas įdomu, iš mūsų apklaustųjų,
50 berods, taip tiksliai, nesuklaidinsiu, bet 53% arba tiksliau sakyčiau 47% apklaustųjų ausies nusukimas vaikui nebūtinai laikomas kaip smurtas prieš vaiką. Tai reiškia, dar beveik pusė apklaustųjų visgi dar linkia taikyti arba nemano, kad nusukimas yra fizinis smurtas ir sako, kad tai priklauso nuo aplinkybių. Tai aišku, reikia dar šviesti visuomenę, kalbėtis. Galima smurto atvejus pagal amžių. Tai jeigu žiūrėtume tą tendenciją, tai kaip ir minėjau, 10-14 metai yra daugiausia nukenčiama vaikų. Ir čia turbūt perėjimas ir paauglystė, ir paauglystės laikotarpis, ir vaikų uždrasėjimas kalbėti. 15-17 metai gali būti, kad vaikai daugiau prisitaiko, bet 10-14 tikrai ir ką mūsų specialistai sako, tai ir drąsių kalbų ir pasako, aš nebegaliu taikyti situaciją, pats praneša ar mokyklai pasako, kad tikrai sudėtinga, ar skriaudžia, ar piknaudžia alkoholio, ar smurtauja, ar priekabiauja, tai vaikai tikrai linkia daugiau kalbėti apie tai. Ir kolegė rodė irgi skaidrę pasiskirstimą pagal vietovę, tai ką matom, kad visgi mieste pranešimų daugiau galimos ir galimo smurto prieš vaikus atveju, bet tikrai kaip ir kolegės rašė čiatėje ir kontrolierė ir Edita ir Dovilė jūs paminėjot, tai tikrai nereiškia, kad vaikai kaime gyvena geriau arba smurtaujama mažiau, tai reiškia, kad žmonės labiau linkia toleruoti smurtą. Ir jeigu dabar kolegos klausosi ar turi giminių mažesnėse vietovėse, tai būtinai praneškite kad, ir informuokite, kad jeigu matote skriaudžiamą vaiką, kad jeigu įtariate, kad galimai smurtauja prieš jį ar fiziškai, ar psichologiškai, ar neapiežo, tai būtinai informuokite vaiko teisių tarnybą ir tikrai negalime toleruoti smurto. Ir tai, ką rodo, kad mieste žmonės praneša, kad jų pakantumas smurtui visgi mažėja ir tai yra labai džiuginanti tendencija ir tikimės, kad regionuose lygiai taip pat žmonės bus mažiau pakantus. Ir mes turime tokių ypatingų atvejų registrą, kur registruojame ypatingus atvejus susijusius galbūt su tyčiniu veikimu, neveikimu, kai yra sutrikdoma sunki sveikata, fizinis smurtas ir aišku, registruojame vaikų mirtis. Vaikų mirtis tai nebūtinai, tas skaičius toks atrodo gan kai kurie tie skaičiai nemaži, tai yra nebūtinai susiję su tyčiniu vaikų tėvų nužudimu. Bet pavyzdžiui, va 20 metų tikrai pasikėliu atvejus pasižiūrėti, kodėl tas skaičius toks nemažas. Tai pavyzdžiui, apsinuodijo dujomis, nuskendo, ūmaus kvepavimo funkcijų nepakankamumas mirtis, ane? Rastas negyvas vaikas, tiriamos priežastis, ane? Tėvas prispaudė kūdikį. 21 pavyzdžiui metų kūdikis pamėlo, nustojo kvepuoti, vaikas blogai pasijuto mirė ligoninė, užspringo, rastas negyvas upelyje, sudegė per gaisrą, eismo įvykis, mama neblaivi, rastas tiesiog vaiko kūnas, tai gali būti, kad ir pats pasitraukimas. Tai va tokias mirtis mes ir ypatingus atvejus registruojam ir aišku, čia vienas iš tų atvejų, kai yra tikslas suteikti ir vaikui pagalbą, jeigu tai yra dar, nu va, ar fizinis, ar sunkus sveikatos sutrikdymas, bet ypatingai, jeigu tai yra mirtis, suteikti pagalbą šeimai, kitiems vaikams, tikrai yra buvę atveju, nežinau, vaikas rastas negyvas ir šeimoje dar yra kitų vaikų, kuriem būtina suteikti pagalbą, pasikalbėti, pasiūlyti ir ta pagalba reikalinga, aišku, ne tik vaikams, bet ir tėvams. Tai tokią statistiką matome, tikrai tai, ką ir minėjo kolegė, matome, kad mažesnis smurto atveju, galimų smurto atveju prieš vaikus, bet tikrai tai nėra džiuginanti arba galime džiaugtis. Tai, man atrodo, rodo tai, kad karantinas tikrai turbūt užspaudė į kampą ir aš tikiuosi, kad tiek mieste, tiek kaimuose žmonės visgi nebus pakantų smurtui, galimam smurtui prieš vaikus ir visais atvejais informuos arba patys tikrai imsis iniciatyvos nukreipti pagalbos, kreiptis pagalbos šeimai ir spręsti susidariusias situacijas šeimose ir kad kuo labiau būtų ir kad kuo mažiau būtų nukenčiamų vaikų. Tai toks mano, stengiuosi kaip greičiau, tikiuosi, nepakartoju informacijos ir kažkas buvo dar aktualu. Labai aktualu, iš tikrųjų. Labai ačiū, gerbama Ilma. Sakyčiau, nepaprastai koncentruota informacija ir išdėstyta labai aiškiai, logiškai, konkrečiai ir labai greitai.
Tai dėkui už skaičius ir paskui tikiuosi, kad klausimus atsakinėje dar turbūt kils mums iš tikrųjų ir minčių, ir pasiūlymų, ir klausimų. Tai einant toliau per duomenų pateikimą, norėčiau paklausti policijos departamento, pas mus net du atstovai turėtų šiandien dalyvauti, liktai gerbiamą Mindaugą mačiau kažkurio metu ekrane ir gerbiamą Eglę. Tai iš policijos departamento dar papildant tai, kas buvo pasakyta būtent apie situacijos dinamiką smurto prieš vaikus ir duomenų klausimų. Prašom. Labą dieną, aš gal labai trumpai pabandysiu pasakyti ir jeigu trūks Eglė papildys turbūt, tai pirmas dalykas, kas susijęs su statistika, tai čia jau iš pranešimų labai aiškiai matosi, kokius duomenys mes, kas skaičiuoja ir kaip juos interpretuoja. Prietuoja turbūt yra pirminiai dalykai labai svarbus ir tą patį pasakė ir teismų administracija, tai turbūt čia gali būti labai daug nesusikalbėjimo to ir tada, kada tu tą pirminį duomenį vertini skirtingai, tai po to ir skaičiai gaunasi skirtingai. Mes vis dėlto turbūt kaip policija žiūrim pagrindas į tų atvejų kvalifikavimą, vertinimą pirminį ir po to jau sprendimai tik tai ir tuo pačiu statistika atitinkama gimsta. Tai už savo duomenis mes galim atsakyti, bet mūsų duomenys eina vis dėlto per informatikos ryšių departamentą, mes savo atskirų kažkokų tai neturime. Tai negalim pakomentuoti kitų, aš taip tik iš bendro galiu pasakyti, kad vis dėlto analitika yra labai svarbus ir reikšmingas mokslas, ta prasme, tai kažkas tai vienoje vietoje turbūt turėtų surinkti visus pirminius šaltinius, juos labai aiškiai išsigryninti ir tada žinodamas tuos skaičius, jų kilmę, kvalifikavimą tų skaičių, tik tada pateikti visus apibendrintus, tai turbūt tik toks būtų. O čia dėl tų visų mažėjimų skaičių, tarkim, bendrai pranešimų arba vačių tyrimų, tai natūralu jau čia, ką jau visi pasakė, tai buvo tas karantininis laikotarpis ir tas izoliuotas žmonių gyvenimas, tai jisai tikrai matom tą patį ir bendram tam smurto pranešimų dinamikoje, kad šiek tiek yra praeitais metais pamažėję ir tų pačių tyrimų dėl to mažėję ir panašiai. Tai iš mano pusės būtų tiek, Eglė, gal būtų dar papildomai tada. Tai prašom, gerbiama Eglė. Labą dieną. Visiems tai Mindaugas iš tikrųjų viską pasakė dėl statistinių duomenų, jų rinkimo. Aš tik tai galvat iš to, ką mes patys savo pasianalizuojam daugiau, kas matosi ir kas nebuvo gal užakcentuota pranešėjų anksčiau kalbėjusių. Tai kas turbūt labai reikšmingas dalykas, jeigu vertinti bendrai vaikus patiriančių smurtą, kiekgi iš jų nukenčia artimoje aplinkoje. Tai iš tikrųjų daugiau negu pusė jų patiria smurtą, bet kokios rūšies, būtent artimoje aplinkoje. Ir dar vienas momentas, kuris turbūt negali būti atsietai vertinamas, tai yra duomenys apie tuos asmenys, kurie smurtauja prieš vaikus, tai ką mes matom, ar ne, tai ir tie patys neblaivumo rodikliai, išsilavinimo rodikliai, užimtumo rodikliai. Tai turbūt irgi reikėtų paminėti, kad mes turim daugiau negu pusę neblaivių asmenų smurtaujančių artimoje aplinkoje, didžioji dalis iš jų nedirbančių ir panašiai. Tai turbūt tiek, nebent kiltų klausimų, tai galėsim atsakyti. Taip, labai labai ačiū. Ir dabar tada norėčiau paprašyti informatikos ir ryšių departamento prie VRM. Irgi matau, turim dvi atstovės, gerbiamą Neringą ir gerbiamą Violetą. Gal galėtumėt tada tiesiog susakyti savo informaciją apie duomenis ir juo labiau vat irgi apie tą duomenų rinkimą ir dinamiką ir kas dar nebuvo paminėta. Dėkui. Labą dieną, esu Neringa Rukšinienė. Informatikos ryšių departamentas, tai kaip minėjo statistikos departamento stovai ir policijos departamentas, mes esam tas pagrindinis oficialiosios statistikos duomenų šaltinis, kuris teikiam tą informaciją oficialiąją statistiką į statistinių duomenų portalą. O duomenys pas mus kaupiami nusikalstamų veikų žyniminėme registre. Ikiteisminio tyrimo įstaigos tyriančios nusikalstamas veikas, atlikdamos ikiteisminius tyrimus, atitinkamai pildo statistinės formas duomenų ir tokiu būdu pagal tam tikrus požymius kvalifikuoja tas nusikalstamas veikas.
Pati statistinė informacija rengiama pagal kiekvieną mėnesio atitinkamus pjūvius ir užfiksuojama. Tai, kad jinai nekistų laike, kad būtų kiekvieną mėnesį ta tokia informacija jau nekintanti. O tas visas surinkimas, tai ikiteisminio tyrimo pareigūnai pildo, kaip minėjau, statistinės korteles per integruotą baudžiamojo proceso informacinę sistemą. Gal tada mane Violeta Žilinskienė papildys, kuri tam procese daugiau turi informacijos. Labai diena. Ir kokiom problemom galbūt susidurėm, mes galim pasakyti gal daugiau tokių vat niuansų. Taip, labai gerai. Labai diena, esu Violeta Žilinskienė, informatikos ryšių departamento skyriaus patarėja. Iš tiesų, mano tiesioginė viena iš pagrindinių funkcijų, tai yra kuruoti integruotą baudžiamojo proceso informacinę sistemą, būtent kurioje visos teisėsaugos institucijos dirba ir kaupia ir pildo visus absoliučiai duomenys susijusius tiek su vaikais, tiek su visais kitais nusikaltimais ir panašiai. Informatikos ryšių departamentas labai atsakingai žiūri į šio pobūdžio nusikaltimus, ypatingai susijusius smurtu artimoje aplinkoje, todėl atsižvelgia ir suderinio poziciją su pagrindinė ikiteisminio tyrimo institucija policija yra optimizavusi šią veiklą į BPS, šioje gal sutrumpinimą tokį vartosiu. Ir šioje sistemoje iš tikrųjų daug duomenų sistema pati sugeneruoja ir užpildo tas statistinės korteles, kaip minėjo mano vedėja. Tai yra, nu, kaip pavyzdys, gal pasakyčiau, jeigu tarkim yra registruojamas kažkoks nepilnametis asmo, sistema iš karto automatiškai mato, uždeda tokį požymį ir šiam asmeniui privalomai yra, turi būti užpildomi atitinkamai tiek 10 statistinės kortelės ir 50 statistinės kortelės formos duomenis. Tai kas liečia smurtą artimoje aplinkoje, taipogi mes esam ganėtinai su policija toli pažengę ir šitas požymis iš vis į BPS daugumai straipsnių yra privalomas atžymėti. Ką reiškia privalomas, tai yra atitinkamai pagal požymį, tai yra pagal nusikaltimo dispoziciją, sistema tą požymį uždeda automatiškai, o jeigu tai yra pagal dispoziciją galimybė arba, tai pareigūnas išreikštinai privalo tą požymį nurodyti. Ką tai reiškia nurodyti, kad sistema neleidžia toliau judėti, tai yra registruoti veiklų procesų, kol išreikštinai pareigūnas neprašo, nenustato visų aplinkybių susijusių tiek su vaiku ir tiek iš visų susijusių su smurtu artimoje aplinkoje. Taigi, jeigu taip trumpiau, norėčiau iš tikrųjų, manyčiau, kad ta statistika iš tikrųjų jinai yra dabar tikrai tikslesnė. Ir kas liečia smurtą artimo aplinkoje, kas liečia naujagimius, mažamečius, nepilnamečius, nes šita atskirtis pagal amžių, ji irgi yra generuojama į BPS, kur pareigūnui tai reikia paspausti mygtuką siūsti ir visa informacija atgula NVŽR. Tai jeigu būtų trumpai tiek. Ačiū labai. Tik vienas toks trumpas patikslinimas. Sakote, kad dabar sistema yra tikslesnė. Sakykit, nuo kurių metų tas dabar galiotų? Pati informacinė sistema yra pradėjo veikti Lietuvoje nuo 2016 sausio 29 dienos, o tas požymis yra padarytas smurto artimoje aplinkoje, pradėtas tobulinti nuo kažkur 18 metų. Gal taip pasakysiu, aš tiesiog netkreipiau dėmesio, bet tikrai nuo 18 metų ir tas tobulinimas jis vis vystomas. Bet jau tas pats požymis yra padarytas nuo 18 metų ir jeigu man atmintis nemeluoja, mes nuo praeitų metų esam irgi realizavę požymį, kad smurto artimoje aplinkoje požymis automatiškai perduodamas ir į Liteko sistemą, kada byla išeina į teismą. Ačiū labai. Gerai, tai tada dėkui IRD ir tada aš dabar galvoju, kad būtų gerai dar surinkti papildomos informacijos prieš perdodant žodį vaiko teisų apsaugos kontrolieriai,
kuri matyt ir duomenis ir jau na, pirmasias tokias analitinės išvalgas tikrai labai norėtųsi, kad pateiktų. Ir taip pat mūsų nevyriausybininkams, nes labai džiaugiuosi, kad turim ir vaikų liniją, ir paramos vaikams centras, mačiau liktai irgi prisijungęs. Tai dabar tada prašyčiau iš gydymo įstaigų ir iš savivaldybių tiesiog trumpos informacijos. Tiesa, iš karto pasakysiu, kad gavome žinutę, kad Kauno klinikų vaikų ligų klinikos vadovas profesorius Kėvalas negalėjo dalyvauti, tačiau atsiuntė duomenis, tai komisijos nariai turbūt yra susipažinę. Bendra išvada yra tokia, kad vis tik tai tuo atveju vis tiek jų yra, bet efektyviau yra tyriami, lengviau yra nustatyti vis tik tai, kokia vyksta situacija ir šiek tiek dinamika yra pozityvi, nors pranešimų ir skaičius, aišku, irgi yra labai išaugęs, tai tą reikia turėti omenyje. Taip, tai dabar tada, galvoju, kaip čia geriau, gal tada taip pratestum su gydymo įstaigomis, ar mes turim iš santaros klinikų atstovus, ar galėtume trumpai pasidalinti, ką jūs matot, vat gyvai dirbdami, taip, gerbama Jovita, tiesiog ką jūs matote gyvai, kokia yra situacija sveikatos priežiūros įstaigose su smurto patyrusiais vaikais. Labą dieną, gerbiami Seimo nariai, gerbiami kolegos. Na, tikrai, kad mes neturim respublikos viso vaizdo, tai aš tikrai laiko nenorėčiau daug užimti. Tiesiog beklausant pažymėsiu, kelios mintys kilo dėl statistikos tikslumo, tai tiesa, mums kaip klinicistam iškyla ta pati problema, kaip ir policijai mes dažnai sprendžiam. Ar čia tik vaikų teisių pažeidimas, ar jau smurtas, kurį tenka pranešti policijai, tai čia, manau, ir nuo mūsų prasėda dalis sumaišties. Nuo gydymo įstaigų, kam mes pranešam, ar tik vaikų teisėm, ar ir policijai. Kitas dalykas, man nelabai aišku, tiesiog mintis pamąstymui, mes matom ypač karantino metu didelį savižalos atvejų didėjimą. Ir iš tų pacientų išgirstam labai daug istorijų apie seno smurto atvejus, penkmečių, dešimtmečių ir taip toliau. Tai vat man visiškai neaišku, ir mes siunčiam pranešimus ir policijai, ir vaikų teisė, man visiškai neaišku, kur jie turėtų patekti statistikos požiūrių tie atvejai, kuriuos metus. Taip pat šiek tiek beprasmiškai jaučiamės, kadangi tai dažnai būna apie smurtą, kai nepilnamečiai smurtauja prieš nepilnamečius. Tai tą irgi matom tokį beprasmiškumą pranešimų, kadangi nieko su to nevyksta, iki teisminiai tyrimai tiesiog nepradedami. Tai vėlgi, sakau, mes matom tame, kad labiau čia pagalba būtų prasmingesnė. Nors ir tą smurtautoją ištraukus po 10 metų, ar jam tebereikia dėl to pagalbos, nežinau. Tai va, tai kaip ir tokios trumpos pastabos, kadangi laiko turim ribotą, jeigu bus klausimų, tai atsakysiu. Dėkui, gerbama Jovita. Labai svarbios pastabos ir ypatingai turint omenyje, kad kaip tik ir norim išspręsti tas problemas, tai dar įvardijote spragų, su kuriomis reikia dirbti. Tai dabar gal galėtumėm iš savivaldybių taip pat gal trumpą informaciją. Ką jūs matote, kokius duomenis ir kaip kokia dinamika? Prašom, gerbama Valentina, taip. Tai laba diena, taip nuo savivaldybių asociacijos, tai iš tiesų stebim panašias tendencijas, kurias pristatė tiek vaiko teisių vadovė Ilme. Taip pat noriu paantrinti dėl savižalos atveju, nes tikrai nelabai aišku, ką mes darom ir su savižalos atvejais, kur susiduriam, tai susiduriam jau laikinoj globoj. Kai aiškėja smurtas šeimoje, kuris vyko biologiniai šeimoje ir tada, kai vaikas jau patenka globėjų ir apgyvendintas globėjų šeimose, na, tarsi situacija gerėja, vaikas labiau, na, kaip ir pradeda ir teikiam psichologinę, organizuojam psichologinę, psichiatrinę pagalbą ir va ten su savižalos atvejais tikrai ten jaučiam tą tokį padidėjimą, galbūt būtent dėl to, kad vaikas patenka į saugesnę aplinką, na ir tada tie padariniai ryškėja labiau nei biologiniai šeimoje. Tai savivaldybės neturi išsamios informacijos ir tos statistikos, na ir tą pastebėm, kad tokio vieno šaltinio, kur mes galėtumėm, žinot, nes vaiko teisės turi apie galimą smurtą, ar ne, kalbėjom statistikos, departamentas turi savo skaičiukus, tai vat neoperuojam, kaip ir visi, neturim to vieno šaltinio, kuris galėtų tą informaciją pateikti
čia ir dabar ir tokia susisteminta, tai iš situacijos savivaldybėse yra skirtinga priklausomai nuo to, kiek tampriai bendradarbiaujama tarp savivaldybės ir policijos ir vaiko teisių tarnybų, tai kiekvienoje savivaldybėje matyt yra tam tikri niuansai ir specifika, bet nacionaliniu mastu tai tikrai norėtųsi tokios informacijos susisteminimo ir gebėjimo po to operuoti na, tais pačiais statistiniais duomenimis, kad galėtume na, kažkaip prisidėti ir savivaldybės lygmenį prie tam tikrų problemų sprendimo, kalbant apie pagalbą organizavimo, nes jau čia susidurėm labiau su padariniais. Ir dar vienas dalykas, ką mes, ko labai norėtųsi ir kalbant yra apie tos pačius vaiko gerovės komisijos posėdžius ir kai kalbam apie smurtinius atvejus, dažniausiai tai, va, tai apie ką minėjo ir sveikatos priežiūros atstovė, kai kalbam apie smurtą tarp nepilnamečių, kai vieni nepilnamečiai smurtauja prieš kitus nepilnamečius, tai vėlgi čia irgi turbūt reikėtų atskiros diskusijos, bet na, kažkokių įrankių ir galimybių daugiau įtakoti ir padėti tiek tam smurtaujančiam paaugliui, tiek smurtą patyrusiam paaugliui, na, norėtumėm turėti galbūt daugiau tų priemonių ir įrankių, kaip galėtumėm padėti. Tai turbūt tiek kol kas. Ačiū labai, gerbiama Valentina. Matau gerbiamos Ingos pakeltą ranką iš statistikos departamento. Tiesiog norėjau paklausti, ar jūs dabar dėl informacijos norėtumėt papildyti, ar jeigu komentarai dėl išvalgų, tai tada gal vėliau prie to. Aš norėjau dėl išvalgų, tai gal vėliau tada. Gerai, ačiū Jums labai, nes tada dar norėčiau kaip tik vat, išklausyti vaiko teisų apsaugos kontrolierę, o po to prašysiu vaiko paramos vaikams centro ir vaikų linijos. Taip, prašau, gerbama Edita. Aš atsiprašau labai tik tai trumpai, čia įsiterpsiu dar prieš Editą. Norėjau paklausyti, Dovilę, kiek tu dar galvoji, vat, viskas užtruks, nes čia labai viskas įdomu, bet aš tik tai galvoju, kurie yra svečiai vat, antrai pusėje, kad jie žinotų. Ar galima sakyti, kad po pirmos 15 jūs, oi, po dviejų 15 jūs baigėt? Manau, kad galima. Taip, ačiū gerai. Labai, pirmininkė, puikus siūlymas. Dėkui. Taip, prašau, Edita. Labai diena visiems. Tai iš tikrųjų aš pasistengsiu labai tik trumpai kalbėti, bet iš esmės, sakyčiau taip, yra normalu, kad tie skaičiai skiriasi. Kiekvieną kartą jie ir skirsis, nes jų paskirtis yra labai skirtinga. Tai, ką fiksuoja vaiko teisių ir vaikinimo tarnyba, tai yra pranešimai apie visus galimus įvykius. Specialiai šitoje vietoje neparodžiau ir mūsų skaičių, nes pas mus, kaip suprantate, tas skaičius yra dar mažesnis, nes įstatymas sako ką? Susidūrus su smurtu, nu, su visais vaiko teisių pažeidimais, reikia iš karto informuoti vaiko teisių tarnybą arba policiją. Jos atsirinks tos tarnybos. Vadinasi, nei medikams, nei mokytojams neturėtų kilti klausimas, kur ir kaip jiems pranešti, ar šį kartą policija, ar šį kartą vaiko teisių tarnybai. Tam, kam pranešti, jie tarpusiai pasidalins. Čia yra pirminis svarbiausias dalykas, kad reikia tiesiog informuoti. Ne? Tai kitas dalykas yra normalu, kad vaiko teisių tarnyba turi tokią statistiką, kuri rodo bendrą skaičių. Mums yra labai svarbu išgirsti iš statistikos departamento, kad jie mums rodo vaiko teisių įvaikinimo tarnybos duomenys. Aš labai atsiprašau, bet šiandien mes padarėm dublį tada. Nes mes žiūrėjom du kartus tą patį, na, tą patį šaltinį, nes šaltinis yra vaiko teisių įvaikinimo tarnyba. Tai, ką turi vidaus reikalų ministerijos, atsiprašau, kad tai bendrajas sistema, sakau, jų skaičiai yra dar kiti, tai yra normalu, nes tai yra apie pradėtus iki teisminius tyrimus ir kokią informaciją turi policija. Irgi kai kada gali tai nepersidengti, nes pranešimai vaiko teisių tarnybai gali nepasitvirtinti, gali būti klausimas tik tai pagalbos ar ne, priimti kiti sprendimai. Ir dar turėkit omeny, kad teismų sistema yra dar kita, nes tai bus taip apie pasibaigusias bylas. Todėl yra normalu, kad tie skaičiai nesueina. Vadinasi, kiekvieną kartą nagrinėjant skaičius reikia žinoti šaltinį ir apie ką tiksliai mes kalbam. Ir šitoje vietoje iš tikrųjų yra akivaizdu, kad tada imdami konkretų šaltinį, mes tada sujungiame su tuo, kas yra su juo daroma. Jeigu mes kalbame apie vaiko teisų pažeidimus, dažniausiai mes jungsime su tom priemonėm, su visa paslaugų sistema, kokias paslaugas, kas ir kiek galėjo gauti. Jeigu mes kalbam apie ikiteisminius tyrimus, mes žiūrėsim, ar tas ikiteisminis tyrimas pasiekė teismą ir buvo toliau atitinkamai baigta byla, ar visgi tai bus tik ikiteisminis tyrimas, pavyzdžiui, kuris iš viso nutrauktas. Ir jeigu mes kalbame apie teisminės bylas, tai vėlgi tai bus teisminių bylų klausimas.
Todėl natūralu, kad mes šitoj vietoj mes ir negalim tikėtis unifikuoto skaičiaus. Tik tai kiekvieną kartą girdėkim, prie kokio šaltinio tas išėjo. Ir tada mums visiems bus viskas aišku. Tik tai akcentuoju tą momentą, kad tikrai medikams visiems neturėtų ir bet kuriam gyventojui Lietuvoje neturėtų kilti klausimas. Informuoju artimiausią vaikų teisų tarnybą ar paskambinu į policiją. Ir jie tikrai pasidalins ir apsikeis informaciją, čia nebus problemų. Atsiprašau, kad dar turėčiau dovinę pasakyti. Nes aš turbūt vėl šalia temos, jeigu kažką. Ne, tai labai gerai. Aš kadangi šalia teisinio įsilavinimo turiu dar sociologinį įsilavinimą, tai man kažkaip man viskas aišku, čia man susidėlioja tie skaičiai. Ir man aišku, kur ir kodėl. Gerai, tai ačiū labai, atrodo, kad jau ir išvalgas tam tikras kontrolieriai išsakė. Jeigu galima, dar su vienintelė tik tai išvalga. Aš labai atsargiai, dar man kiekvienas žodis matyti turi prasmę, aš labai atsargiai imčiau tą terminą padarytas nusikaltimas, smurtas ir pranešimas. Man pranešimų skaičius nerodo smurto kiekio, čia jau visiškai nerodo, nes pranešimai gali, jie nerodyti, pranešimų gali nebūti, o smurto gali būti daug valstybėje. Mes negalim užsiliuliuoti tik su pranešimų skaičium ir kaip jau buvo, Ilma labai teisingai pasakė, kaimiška vietovė nerodo, kad tenai smurto mažiau. Tik tai tiek, kad pranešimų yra mažiau, tai yra visiškai kas kita. Ir pirmas ir svarbiausias dalykas mums visiems suprasti, smurto jo yra ir tikrai jo dar bus. Mentaliteto keitimas yra labai svarbus dalykas ir sakyti, kad jo mažėja, čia žinau, kad pranešimų gali mažėti. Norėtumėm tikėti, kad jo mažėja, bet neužmėkim. Tai ačiū labai, iš tikrųjų labai svarbios įžvalgos, kita vertus tai, kad yra tikslai skirtingi ir nesutampa be jokios abejonės bylos dėl nužudimo išnagrinėjimo duomuo įvestas į sistemą su tais metais pateiktų pranešimu ir pradėtų iki teisminių tyrimų dėl įtarimo, dėl nužudimo, tai be jokios abejonės tie skaičiai skiriasi, klausimas yra tas, kurį keliame, ar iš tiesų mes surenkame visus duomenis ir ar jie tinkamai yra kvalifikuojami bei interpretuojami. Tai čia tikrai sutikčiau ir su policijos, ir su savivaldybių pastabomis, kad tam tikrose situacijose ir va štai medikai, jeigu klausia, reiškia, iš tikrųjų ta problema dar yra, kad tinkamai kvalifikuoti tą atvejį, su kuriuo susidurėme ir nenurašyti to nesmurtui, kuomet yra smurtas arba nepriežiūra, ypatingai kuomet matėme gana didelius skaičius vadinamųjų ypatingų atvejų, kur iš tiesų tam tikrais atvejais ypatingai iki reformos nebuvo kvalifikuojama kaip vaiko mirtis, kuri nebuvo šiaip sau netyčia, o vis tik tai nutiko dėl suaugusiųjų kalties ir tai reiškia, kad mes su to dar turime dirbti. Tai dabar labai norėčiau, kad jeigu galima, vaikų linijos atstovę matau ir ar paramos vaikams centras irgi yra prisijungęs? Esu aš. Jeva, o, labai gerai. Tai gerai, tai tada gal tada pradėsim nuo paramos vaikams centro. Prašom tada gerbiamą Jevą. Tai ačiū už sutiktą žodį ir už kvietimą. Aš gal irgi trumpai pasisakysiu, gal Jurgita turės daugiau statistikos iš vaikų linijos. Paramos vaikams centras šiaip teikia pagalbą nuo smurto nukentėjusiems vaikams ir tokios kaip statistikos kažkokios apie visą šalį tikrai nerenka, bet kiekvienais metais pas mus patenka pagalbai bent 200 vaikų, kurie yra nukentėję nuo vienokio ar kitokio smurto. Ir kadangi turim daug įvairių šviečiamųjų veiklų tiek vaikams, tiek tevams, tiek specialistams, tai tikrai norisi pasakyti, kad labai svarbu ta statistika iš tikrųjų kuo tikslesnė ir kad būtų galima visiems pristatyti ir pasakyti, nes vedant užsiėmimus tiek vaikams, tiek tevams, tiek ir specialistams, iš tikrųjų jie turi klausimų ir apie tai, kaip tą smurtą geriau atpažinti ir apie tai, ką ta statistika reiškia ir kokia jinai yra, nes jeigu galvotumėm apie įvairius mokslinius tyrimus, kurie atliekami ir pasaulyje ir taip pat yra vienas tyrimas Vilniaus universiteto atliktas ir Lietuvoje, tai iš esmės tikrai daug daugiau vaikų patiria smurtą ir to tyrimo Lietuvoje atlikto duomenis taip apibendrintai apie visas keturias smurto rūšis, apie kurias kalbam, sako, kad maždaug 70% paauglių, tyrime dalyvavo paaugliai 12-16 metų, nurodė patyrę bent vieną, kurią nors iš to smurto. Tai yra gana jauni žmonės 12-16 metų ir tai yra 70%. Tai iš tikro neatsiunčiau medžiagos, bet jeigu būtų įdomu, tikrai yra publikacija apie tai. Taip pat aš girdėjau, kad ir įvaikinimo tarnybos vadovė minėjo, man atrodo tikrai svarbu ir atlikti tyrimus nuostatų visuomenės, nes taip pat ir Žmogaus Teisų stebėjimo institutas buvo atlikęs tyrimą apie įvairias nuostatas susijusias su įvairiom žmogaus teisėm, bet taip pat buvo ir
klausimai apie nuostatas į smurtą prieš vaikus, tai tikrai labai svarbu sekti tiek tą oficialią statistiką, tiek atlikti įvairius tyrimus, kurie matuotų, kiek apskritai yra žmonių patyrusių smurtą vaikystėje, tiek tikrai visuomenės nuostatų tyrimai yra labai svarbus, kad galėtume matyti tuos pokyčius. Nes tiek girdint tiek vaikų, tiek suaugusių, tikrai atrodo daug daugiau žmonės praneša, daug daugiau atpažįsta, bet taip pat yra dar daug, kur turim padirbėti. Nes dar aną savaitę girdėjom tikrai, kaip vaikai manė, kad mušti vaiką, nes jisai rūkė, pavyzdžiui, yra visiškai normalu ir pusę klasės manė, kad taip ir turėjo tėvai daryti. Taip tikrai, aišku, labai yra skirtingi ir vaikai, ir tėvai, bet tikrai dar svarbus švietimas labai. Tai tiek gal trumpai. Ačiū už žodį. Ačiū labai, gerbama Ieva, gerbama Jurgita, prašau. Labai diena visiems. Aš trumpai irgi tikriausiai tokią statistiką pasidalinsiu ir gal pratęsiu Ievos mintis apie tikrai tokią sąmoningumo didinimą, viešinimą, darbą su nuostatomis. Tai vaikų linijos statistika rodo, kad vaikų besikreipiančių dėl smurto, mes labiau tokia turėjom nuoseklę statistiką nuo 12 metų, būtent kalbant apie fizinį smurtą, ir neturime, kaip pasakyti, užfiksavę domenų, iš kokios aplinkos tas fizinis smurtas yra patirtas, ar tai yra bendramžių patirtas smurtas, ar iš suaugusių patirtas smurtas. Bet šiaip statistika rodo, kad maždaug nuo 6 iki beveik 9% kreipimusi, čia iš tų vaikų, kurie kalba apie tam tikrus sunkumus, arba kaip mes vadinam konsultaciniais pokalbiais, nes tikriausiai yra žinoma, kad daug vaikų skambina ir išdikauja, arba na, kažkaip testuoja vaikų liniją, tai būtent iš tų pokalbių, kai vaikai kalba apie sunkumus, tai maždaug nuo 6,5 iki 9% skambučių, ten skirtingais metais ta statistika skiriasi, yra būtent apie fizinį smurtą. Tikrai galim pastebėti, kad yra šiokių tokių šuoliukų ir susijusių tikriausiai ir su pokyčiais, vat būtent po 16 metų, kad tuo metu tikrai, na, trupučiuką yra procentinis tas skaičius pokalbių, kuomet vaikai kreipiasi dėl fizinio smurto, yra šiek tiek ūktelėjęs, bet kita vertus mes kaip tarnyba tikrai, nu, turim labai tokią aiškią patirtį ir noris irgi sakyti, nu, tokią žinutę, kad vaikai kreipiasi ar pasakoja apie tam tikrus sunkumus, tuomet, kai jie gauna ir aiškės žinutės, kad tai yra sunkumas, arba kad tai yra problema, apie kurią reikia kalbėti. Tai mūsų patirtis yra būtent patyčių srityje, labai akivaizdžiai parodė, kad, nežinau, prieš 15 metų tokia tema kaip patyčios, jis praktiškai nefigūruodavo pokalbėse su vaikais, nes nei savanoriai buvo paruošti tai atpažinti, nei vaikai žinojo, kad čia yra kažkas, apie ką verta kalbėti. Pradėjus, nu, tikrai tokias viešinimo veiklas ir kampaniją, kuomet vaikams buvo pasakyta, kad patyčios yra smurto forma, yra netinkamas elgesys, apie kurį yra svarbu kalbėti ir kreiptis pagalbos. Mes turime jau vat, praktiškai 10 metų patyčių temą dominuojančią tarp tų pokalbių, kuomet vaikai kreipiasi pagalbos į vaikų liniją. Tai mano supratimu tikrai ir ta smurto tema yra labai svarbu tikrai nuolat nepamesti to sąmoningumo didinimo pusės ir nuolatos su to dirbti, nes ir vaikai kreipsis pagalbos, kai jaus iš visuomenės nuostatų, kad tai yra dalykas, dėl kurio svarbu kreiptis pagalbos. Ir aišku, iš kitos pusės yra labai svarbu, kad ta pagalba būtų pasiekiama. Nes vėlgi vaikams labai sunku kreiptis pagalbos, jeigu jie jaučia, kad kreipiasi ir na, niekas nepasikeičia, arba pagalba labai neefektyviai veikia, arba yra kažkaip na, pagalba labiau užgąsdina negu padeda. Tai matyt, čia irgi tokia labai daug sueina tokių svarbių veiksnių, bet tai tokia nu, svarbi patirtis iš vaikų linijos, nes mes tikrai jaučiam, kad reikia įdėti labai daug pastangų, drąsinant vaiką, pratesti pokalbį su konsultantais valstybinės vaiko teisių įvaikinimo tarnybos, nutarsi nukreipti į antrinį pagalbai, padrasinti kreiptis, nes baimės kreiptis pagalbos yra labai daug ir jie turi daug patirčių iš savo aplinkos, iš šalia esančių suaugusių, kuomet jais yra netikima, jie patys yra apkaltinami, kad nežinau, nepagrįstai skundžia savo tėvus arba savo artimą aplinką. Ir tada toks netikėjimas vaikų jisai veda tikrai tokį sunkumą kreiptis pagalbos ir ją realiai gauti, kai tose situacijose, kuomet ta pagalba yra reikalinga. Tai gal tiek iš manęs. Ačiū. Ačiū labai, gerbama Jurgita. Na, man atrodo, kad čia vienas iš tų posėdžių, kai iš tikrųjų labai iš daugelio skirtingų institucijų ir vyriausybinio ar nevyriausybinio sektoriaus gaunama tikrai labai daug informacijos ir iš tiesų tada labai svarbu, ką mes su tomis išvalgomis toliau darysime. Tačiau matau, kad praleidau du žmonės. Su mumis turbūt dar yra generalinės prokuratūros atstovė, gerbama Dainora, ir vidaus reikalų ministerijos atstovė, gerbama Sonata. Ar jūs esate prisijungusios? Prokurorė Miliūtė, taip esu prisijungus. Taip. O, tačiau, tai labai gerai. Gerbama Dainora.
Gerbiama Dainor, ar galėčiau tada jūsų paprašyti taip pat pasidalinti informaciją? Trumpai, aišku, turim to laiko nedaug, bet kita vertus atrodo, kad tikrai aukso vertės posėdis. Taip, klausomės. Aš labai trumpai ir pasisakysiu, kadangi iš tiesų prokuratūroje nėra kaupiami ir analizuojami visi duomenys susiję su smurto artimoje aplinkoje prieš vaikus. Ir galų galę dėl kitų nusikalstamų veikų taip pat. Tačiau vis tik tai mums ypatingai reikšmingi duomenys yra. Tai yra apie pradėtus ikiteisminius tyrimus. Šiuo metu iš tiesų yra galimybės integruotoje baudžiamojo proceso sistemoje identifikuoti smurtą ikiteisminius tyrimus pradėtus dėl smurto artimoje aplinkoje, tame tarpe ir prieš vaikus. Taip pat reikšmingi duomenys yra ir apie nutrauktus ikiteisminius tyrimus bei perduotas bylas į teismą su kaltinamuoju aktu. Ir šie duomenys kuo reikšmingi, vis tik tai matoma, kad registruojama iš tiesų ir pradedama ikiteisminių tyrimų yra labai daug, tačiau didesnė dalis ikiteisminių tyrimų yra nutraukiama. Ir kaip matyti 4 paskutinių metų duomenis, mažiau negu 1/3 bylų su kaltinamaisiais aktais perduodama į teismą. Tai yra konstatavus, kad iš tiesų nusikalstama veika dėl smurto artimojoje aplinkoje, kurioje nukentėjo vaikas, buvo padaryta. Kitais atvejais bylos nutraukiamas, dažniausiai nutraukiamas dėl to, kad konstatuojama, kad nebuvo padaryta nusikalstama veika turinti nusikaltimo ar baudžiamojo nusižengimo požymį. Tai, o kitais duomenimis mes, jeigu prireikia, juos analizuojame ir vadovaujamės būtent iš informatikos ir ryšių departamento oficialioje statistikoje pateiktais duomenimis, kurie iš tiesų yra išsamos ir patikimi ir iš tiesų nedarome savo kažkokių tai atskirų statistikų, nekaupiam savo atskirų, tačiau kiekvienu atveju, kai tik tai pradedamas iki teisminius tyrimas, tuo pat metu pildoma atitinkamos formos kortelė, kuri perduodama būtent į informatikos ir ryšių departamentą, tam, kad šios duomenys susistemintų, apibendrintų ir pateiktų kaip oficialius. Tik tai tiek trumpai. Dėkui, gerbama Dainora. Tai dabar norėčiau gerbamas Sonatos iš Vidaus reikalų ministerijos paprašyti taip pat. Ar gerbama Sonato Mickutė nėra prisijungusi? Gerai, tada tokiu atveju mes turim 4 minutes dar pasidalinti įžvalgomis ir komisijos nariams užduoti klausimus. Na, 4 minutės yra baisiai mažai, bet vis dėlto kolegos tada laukia jūsų klausimų ir komentarų. Taip, matau, kad gerbama Inga dar iš statistikos departamento kelia ranką ir gerbama Daiva. Taip, matau, tai prašom tuomet. Sveiki, ar girdžiuosi? Tai dabar tokia būtų viena iš išvalgų, pasižiūrėjusi visus tuos rodiklius, kiekviena institucija turi tam tikrus rodiklius, už kurios atsakingi. Ir departamentas gauna nemažai tų rodiklių pagal patvirtintą sąrašą dėl smurto artimoje aplinkoje rodiklių. Ir ką mes matom? Matom problemą, kad mes gaunam agreguotus duomenis ir mes negalim daryti jokių apjungimų ir negalim matyti tokio bendresnio vaizdo. Tai yra, kiekgi tų asmenų, vaikų ar žmonių patyrusių smurtą gavo pagalbos. Ar negavo pagalbos, kodėl jie negavo pagalbos. Negalim to tikrai daryti ir analizuoti, nes neaišku. Nėra informacijos, kiek yra pasikartojančių smurto atveju, kiek yra žmonių smurtaujančių tų pačių. Tai yra, bandom dabar inicijuoti
atnaujinti duomenų gavimo būdą, gauti neagreguotą informaciją, o pirminę informaciją, kurie ateityje padėtų daryti tokias analizės, tokius naujus rodiklius sukurti ir, aišku, matyti su laiku ir bus atnaujintas visas tas rodiklių sąrašas ir turėtų jisai būti papildytas tais naujais rodikliais, nes gyvenimas juda. Ir turim irgi turėti išsamesnę statistiką, kuri matyt sujungtų visas sritis, kurias apie kurias mes dabar kalbėjom, ir matyti tokią bendresnę visumos reprezentacinę tą statistiką, o ne kiekvieną savo dalies. Tai toks būtų vienas frazė ir kitas apie to masto žinojimo, kas gi vyksta ne tik su vaikais, bet aplamai visoje mūsų populiacijoje su istoriniais duomenimis. Tai statistikos departamentas šiemet buvo atlikęs saugumo tyrimą, dabar yra atliekama analizė ir klausimai buvo 18 ir vyresni metų vaikai ir buvo klausima apie bet kokią formą žmonių patyrusių smurtą, nuo ko jie patyrė smurtą, ar tai buvo vaikystėje ar panašiai. Tai buvo europinės grantinis projektas, analizuojama informacija ir tikimės vasarą bus paskelbti rezultatai. Tai tikiuosi, ta informacija bus labai naudinga visiems ir galėsime visi žinoti, kasgi mūsų visuomenėje, kiek tų atvejų yra nebuvo fiksuojama, kiek fiksuojama ir kokia ten buvo, tarkime, situacija. Tai tiek įžvalgų. Ačiū labai. Nu, beveik ir jaučiuosi, kad nebereikės apibendrinti, iš tikrųjų, nes sakyčiau, kad labai, labai iš tikrųjų, labai, labai svarbi išvalga tai, kad tikrai duomenų renkančių institucijų turime iš tiesų daug ir labai skirtingas tas matymas, tikrai sociologinė prasme visiškai sutinku, tačiau kas yra labai svarbu duomenų analizė, nes tada mes galime panaudoti politikos formavimui ir problemų sprendimui. Tai taip atliepiant tada labai trumpai iš tikrųjų policijos departamento savivaldybių išsakyta pozicija, kad atrodo, kad trūksta tokio vieno centro, kur būtų vis tik tai labai aiškiai sudėlioti duomenis įvairiais pjūviais, kad galima būtų vertinti kiekvienam pagal sritį, kurioje dirba, ką reikėtų daryti ir kur yra tam tikros problemos, kurios yra neišspręstos. Ir matau, gerbama Inga, taip, matau jūs, iš tikrųjų, ačiū labai už kantrybę, tai prašom dar jūsų pastabą. Aš dar norėjau papildyti, kadangi statistikos departamentas turi valstybės duomenų valdysenos sistemą, tai matyt, mes galėtumėm būti tuo centru, kurie galėtų surinkti tam tikrą informaciją ir apjungti, daryti tuos apjungimus. Ir pagal poreikį dalintis tą informaciją ir teikti tom institucijom, kurios reikia, o apie tą išsamesnę, platesnę statistiką, apie kurią ir yra poreikis, kurią kalbam, galėtumėm įrengti. Link to einame, aišku, kelias nėra lengvas, bet stengiamės ir suprantam, kad išsamesni duomenys galėtų turėti didesnę vertę, negu vien tik tai agreguotą statistiką. Ačiū labai. Tai, žinot, iš tikrųjų, kartais mes komisijoje labai vargstam bandydami susidėlioti, kas galėtų prisimti atsakomybę ar iniciatyvos išspręsti tam tikras problemas, kur, na, irgi trūksta suvedimo, koordinavimo arba, na, vieno tokio iš tikrųjų centro. Tai čia vienas turbūt iš tų tokių labai džiuginančių atvejų, kai iš karto aišku, kaip šitos problemos sprendimas galėtų judėti toliau. Ir taip visiškai sutinku. Iš tikrųjų, agreguoti duomenys neturi jokios prasmės, kai mes analizuojame, kur yra tos problemos šaknis, kokiose srityse reforma davė geresnių rezultatų, kokiose vis dar neduoda, su kokiamis visuomenės grupėmis mums reikia papildomai dirbti, kas vis dar yra šiuo metu pažeidžiamiausi ir ar yra recidyvo, pavyzdžiui, dinamikos kaita. Tai šitoj vietoj tai tikrai labai labai džiugosi, kad mes judame šią linkme ir 2 minutėm viršiau laiką, kuris buvo duotas pirmininko, tai dabar pirmininkė jums spręsti, ar mes dar užduodame klausimus, ar kažkaip taip bendrai po abiejų klausimų, ką dabar daryti. Tai žodžiu, atleiskite, kad nesuvaldžiau laiko, bet realistiškai vertinant, tikrai tiek daug informacijos, turbūt labai džiugu, kad spėjom ir tiek sutilpti. Tai pirmininkė, atgražinu jums vadovavimą. Dėkui, Dovilė, tikrai viskas buvo labai svarbu ir ypatingai mane nudžiugino gerbiamos Ingos pasakymas, kad gali būti centru, nes paprastai turbūt liūdniausia patirtis būna, kai mes dar įsteigiam kažką tai naujo, kad jis dar kažką rinktų ir tada ta informacijos tada dar atsiranda iš esmės vietoj to, kad palengvinti, atsiranda dar kažkokios tai pertvaros. Ir aišku, kitas dalykas, na, matome duomenų, matome visą tą statistiką, nu,
nu, vat, ko labiausiai dar norėtųsi irgi Lietuvoje pamatyti ir tada, kad ir institucijų, akademinių institucijų dėmesį tiem duomenim ir kažką, tai vat, būtent situacijos analizė, socialinių mokslų kažkaip tai tvarka, nes tikrai mes, na, kiekvienas esam atėję iš kažkokių institucijų, galim kažkaip tai analizuoti duomenis, bet norėtųsi, kad jie būtų kuo mažiau, sakau, politizuoti, kad jie būtų kuo daugiau iš tikrųjų remtumėmės mokslų šioje situacijoje. Bet tikrai labai ačiū visiems. Tikrai buvo labai įdomu ir tikrai dar galima būtų tą tęsti, bet kita vertus, vat ir antroji ta dalis šiandien, man atrodo, labai yra svarbi tuo, kad jeigu pirmoje kalbam apie vaikus, apie situaciją su vaikais, antruoju kalbame jau apie žmonės, daugiausiai pagyvenusius, bet nebūtinai, bet žmonės, kurie jau yra ties gyvenimo pabaiga, serga, sakysime, sudėtinga, sunkia liga. Ir čia labai svarbu, kad vėlgi mes vat, būtent grįžtame į mokslą ir grįžtame į tyrimą, tikrai labai gerą tyrimą, kuri vat, atliko Jolanta Kuznecovienė, Rūta Butkevičienė, Raimundas Pečius ir Gvidas Urbanas. Tikrai aš esu jau keletą kartų ir tikrai įdėmiai peranalizavęs ir mane tai labai tema domina būtent turbūt dėl to, kad rudenį, dėja tik tai turbūt rudenį, į Seimą ateis pagaliau įstatymo modelis, ta prasme, nu, kaip pagal tą modelį, pagal ilgalaikių paslaugų, būtent ilgalaikių priežiūros paslaugų modelis. Ir tada aš manau, kad daug būt klausimų, kuriuos keliami šitame tyrime, na, bus kažkiek atsakyti. Bet tam, kad tas modelis veiktų, reikia pirmiausia, aišku, žiūrėti tas problemas, kurios yra dabar esančios. Ir čia aš irgi esu pasižymėjęs, mes gana daug klausimų. Ir dabar galvoju, vat, iš gerbiamų pranešėjų, kas čia galėtų pradėti kalbėti. Ir ta prasme, labai tada norėčiau, kad kalbėti ir galima netgi pradėti jau tada be kažkokio tai ten įvado apie metodologiją, visi mes turime, bet vat jau apie vat daugiau, aš jau pats atsiverti skaidrę artimųjų patirtis, ar toliau nežinau, nenoriu užbėginėti, bet ar yra jau Jolanta Kuznecovienė, Rūta Butkevičienė, Eimantas Piečius ar Gvidas Urbanas, kas nors iš jų. Labą dieną visiems, aš pradėsiu ir aš įkelsiu tada skaidrės. Gerai, įkelkite skaidrės, tikrai, vat, nes tikrai svarbus tyrimas, sakau, nes viena vertus labai svarbu, mes matome, kaip yra pačių žmonių požiūris į aplinką, kurioje norėtų baigti irgi savo gyvenimą ir paskui matome tas visgi kliūtis, kurios tikrai iškelia problemą orumui. Taip, tai ir labai šiaip labai džiaugiuosi, labai ačiū bioetikos katedrai už dalyvavimą, nes tikrai mes dar per mažai, man atrodo, bendradarbiavom būtent su bioetikos katedra, nes tikrai daug ką darome panašius dalykus. Taip, tai prašom. Tai gerbiamas pirmininkė, gerbiami komisijos nariai, kolegos, norim pristatyti tada būtent pagrindinius tokius rezultatus, kurie galėtų būtent jūsų komisijai būti aktualūs. Ir mes iš tikro pasiskirstėmės, na, tokiais, taip perdodami estafetę vieni kitiem pristatysim tada esminius rezultatus. Mes turime pakankamai nemažai duomenų, galbūt kai kuriuos praleisim dėl laiko stokos, kai kur akcentuosim ir galbūt tada diskusijoje galėsime dar grįžti prie svarbesnių tokių aspektų, kurie jums pasirodys, na, reikalingi aptarti. Tai pirmiausiai labai trumpai turbūt nieko naujo nepasakysim, kad orumo apsauga yra kaip bene geriausia smurto prevencija ir apie tai kalba ir tarptautiniai dokumentai, pavyzdžiui, UNESCO visuotinė deklaracija dėl bioetikos ir žmogaus teisių. Pastarojo meto tyrimai rodo, kad pagyvenusiems pacientams gyvenimo pabaigoje tikrai kyla padidintos prievartos rizikos dėl įvairiausių priežasčių ir šiame tyrime mes irgi kai kurias priežastys panalizuosim. Tai ir apskritai, pavyzdžiui, tie orumo pažeidimai sveikatos priežiūroje dažniausiai pasireiškia kaip grubaus elgesio ar abejingumo, ar ten autonomijos nepaisimo, ar etikečių klijavimo ir daug yra diskriminacijos, netiesioginio smurto, pažeminimo įvairiais veiksmais. Tai yra žinoma ir apie tai pastaruoju metu tikrai yra atliekami tyrimai ir mūsų tyrimas taip pat šitus dalykus analizavo. Trumpai priminsiu tiesiog, kad mes turėjome LMT
remiamą būtent projektą, kuris taip ir vadinosi sunkiom nepagydomom lygom sergančių asmenų orumo gyvenimo pabaigoje užtikrinimas ir būtent sampratų, lūkesčių, galimybių ir kliučių analizė ir buvo pagrindinis kaip ir tikslas mūsų šito tyrimo. Na ir išsiaiškinti, kokios yra orumo užtikrinimo galimybės, ištirti pacientų artimųjų, sveikatos profesionalų požiūrius, lūkesčius ir panašiai, būtent susijusiu su orumo apsauga gyvenimo pabaigoje. Ir turbūt svarbu pabrėžti, kad taip pat buvom įsipareigoję parengti kompleksinės rekomendacijas, kurias taip pat iš anksto pateikėm ir komisijai, ir atsakingom kitom institucijom, tai yra socialinės apsaugos ir darbo, ir sveikatos apsaugos ministerijai, esam parengę tas rekomendacijas, kur apibendrinam būtent mūsų rezultatų duomenis. Na ir mūsų tyrimas remiasi būtent pacientų priežiūroje dalyvavusių artimųjų ir specialistų požiūriais, tai čia būtų kokybinio tyrimo strategija ir kita vertus tyrimas buvo pratestas būtent atliekant Lietuvos gyventojų ir specialistų, tai yra sveikatos specialistų apklausą. Ir čia aš tada norėčiau Rūtai perduoti estafetę. Rūtą, ar jūs galėtumėte tada pratesti? Rūta, įsijunkit mikrofoną, nes negirdim jūsų. Atsiprašau, ačiū, Eimantai, sveiki visi. Ir man dar labai taip sunku pereiti nuo to vaikų klausimo, aš vis dar ten esu, susiduriu su tais klausimais, tai kažkaip taip persiversti nėra labai lengva. Bet aš pristatysiu kokybinę tyrimo dalį, mes su profesore Jolanta Kuznecoviene atlikome šitą dalį. Ir šitam pranešime pristatysim tokius atsakymus ir įžvalgas į du interviu klausimus. Tų klausimų buvo daugiau, bet ir informacijos yra labai daug, bet iš tikrųjų mes taip orientavomės daugiau galbūt į tą lauką, kur šita komisija, komitetas dirba. Ir klausimai būtų tokie, kokios yra artimųjų ir specialistų patirtys ir požiūriai rūpinantis sunkiomis lygomis sergančiais pacientais. Ir kitas klausimas, kokios priežastys ir kliūtis artimųjų ir specialistų požiūrių trukdo užtikrinti šią orę gyvenimo baigtį. Tai šiame tyrime dalyvavo, mes atlikom pusiau struktūruotus interviu ir dalyvavo 33 artimieji. Ir 21 specialistas. Iš specialistų turėjom tikrai gydytojus, slaugytojus, socialinių darbuotojų, psichologą, dvasinius asistentus, o iš artimųjų taip pat įvairiais giminystės ryšiais susijusius žmonės. Tai gal einam tada prie rezultatų. Pagrindinės artimųjų, mes taip ir pristatysim, artimųjų patirtys ir specialistų patirtys, kaip jie yra, ką jie yra patyrę ir kitas klausimas, kokias jie kliūtis mato. Tai kalbant apie artimuosius, pats to pagrindinė linija arba tokia pagrindinė tema, kuri išryškėjo atlikus visų interviu analizę, lieka tik vienas pagrindinis žmogus. Tai yra citata iš mūsų informanto. Atsakomybė už viską arba, kaip mes tokią įžvalgą padarėm, vieno slaugytojo modelis. Tai ir čia citatų dėl laiko stokos mes neskaitysim, tikriausiai pranešimą gali visi perskaityti dalyvaujantis, tačiau esmė yra tai, kad visi ateina, aplanko, išeina vieną, o kitą, kad ir tas pats sergantysis prisiriša prie vieno žmogaus. Ir šitas vieno slaugytojo modelis yra, koks rezultatas to arba išdava. Tai yra, ar kiti matote skaidrės, nes pas mane juodas ekranas, gal čia pas mane kažkas negerai. Aš matau. Matot, matom, pirmininkė, viskas gerai. Ir iškia mano problemos gerai, iškesiu. Ir čia tokia stipri ta citata, labai iliustruojanti visą tą patirtį, kad vienas kapstaisi ir išsekimas fizinis, beviltiškumas, negali palsėti, negali eiti į darbą, laviruoji tarp gyvenimo, darbinio, naminio ir patiri didelį dėl to stresą.
Dabar gal toliau įman tai. Dabar tas, ką apima ta atsakomybė už viską, kad tie žmonės, tas pagrindinis slaugytojas, jisai yra tas asmuo, kuris turi suteikti emocinę paramą, net tu visą laiką turi būti su tuo mirštančiu žmogumu, tu turi jį paguosti, tu turi kalbėti arba nekalbėti priklausomai nuo situacijos apie tai, kas vyksta. Ir tai yra didelis emocinis krūvis. Taip pat jie rūpinasi visais praktiškais dalykais. Priežiūra, pačia slauga, taip pat hospitalizavimas, transportavimas, taip pat apskritai visos slaugos proceso organizavimas. Kas kada keis, kas ateis į ligonę, kas kada išeis. Žodžiu, jis toks kaip ir koordinatorius viso proceso yra. Ir kodėl, ką reiškia asmeniui tokie dalykai, kad jau savo asmeninio gyvenimo kaip po tokio jis vargiai beturi, kalbant ir apie profesiją, apie socialinius ryšius. Ir čia yra tokia citata, mūsų karta, kurią aš kitoj skaidrėje pakomentuosiu, kaip įsipareigojimą prieš visuomenę. Taigi, ta atsakomybė už viską, čia yra apie tai, kad žmonės išmoksta daryti slaugos procedūras, labai įdomiai išmoksta daryti, retai juos apmoko gydymo įstaiga, tiesiog kažkaip bando ir daro. Taip pat jie patys ieškos informacijos, kur gauti kompensacinę techniką, kur nusipirkti funkcinę lovą, specialų čiužinį. Ir dabar tie moraliniai įsipareigojimai labai buvo įdomus mūsų atradimas. Viena, kad jie sako, nu aš negaliu jos palikti, nu kaip aš anūkė galiu palikti savo močiutę ligoninėje, jeigu jinai nori būti namuose. Bet kitas dalykas yra, paklausus ar negalvojot apie slaugą ir ligoninę, ne ką jūs, reikia įsivaizduoti mūsų kartai, tokios mintys nekyla. Čia yra 59 metų dukra. Žodžiu, šitai kartai lyg ir savaime suprantamas dalykas, kad jie turi ar namuose, ar pastoviai būti prie to mirštančio žmogaus. Kita skaidrė. Čia galbūt smulkų šriftas, bet tikiuosi, kad gal klausytojai perskaitys, bet kokios yra priežastys. Viena, ką mes pastebėjom, kai besitęsianti linija, yra informacijos trūkumas apie paliatyvę pagalbą, apie kompensacinę techniką, apie finansinės išmokas. Vienu žodžiu, dėmesio žmogui nėra jokio. Yra kažkokie teisės aktai kažkur dangui, bet viską jie turi ieškotis pats, o kad ieškoti, dar turi žinoti, kur ieškoti. Žodžiu, tai viena iš priežasčių. Kitas yra nepakankamas prieinamumas šitų įstaigų ir eiliai būni, lauki, kol kažkas numirs ir tada patenki. Taip pat sudėtinga patekti pas šeimos gydytoją, tu turi registruotis, laukti, o dažkartais būna tai tiesiog dienų klausimas. Ir šitie dalykai, šitas trūkumas paslaugų labai iššaukia, ar yra priežastis tų vadinamų kyšių mokėjimų, kurie labai irgi ryškia linija atsiskleidė mūsų tyrime. Taip, kita skaidrė. Toliau yra kokybė paslaugų. Čia reiškia yra citata apie tai, kad yra valandos, kada sauskelnės keičiamos, o ką daryti toliau, tai artimieji patys būna, papildomai primoka, kad atkreiptų dėmesį slaugos personalas. Taip pat yra ir į tą kokybę eina ir tokia pagarba šitiem žmonėm, nes iš tikrųjų jos trūksta, tos pagarbos, ir nepaisant visų priežasčių, trūkumo personalo, galbūt kompetencijų kėlimo, bet tai artimieji pastebėjo kaip labai tokį skausmingą išgyvenimą. Ir dar vienas bendravimo su tuo mirštančiu žmogumą, tokių įgūdžių stoka,
kad artimieji draugai, kurie lankė, nežino, kaip elgtis, jie atsitraukė kartais ir pats tas sergantis žmogus, matydamas, kaip su juo komunikuoja, ir jis pats nebenori tų žmonių aplink save. Taip, toliau yra būti išgirstam, tai čia yra tokia mūsų sugalvotas toks išsireiškimas, tai yra, kaip specialistai matė, ko reikia pacientui tam, kad būtų užtikrintas orumas. Skausmo valdymas be abejo, nelikti vienišų artimųjų globos poreikis, ta prasme, kad aišku, mirti namuose nori visi, bet kartais žmonės sako, kad gal ir ligoniniai, kad tik tie savi būtų šalia. Emocinės ir dvasinės paramos poreikis, vidinė ramybė ir pagarbos asmenių išlaikymas. Tai gal labai trumpai apie visus jau mes galbūt nespėsim, bet aš čia norėčiau gal apie tą paskutinį paminėti, kad labai atsiskleidė toksai, kad tie norai ir poreikiai, kurie žmonės turi paskutiniam net savo gyvenimo dienom, kartais mums atsiskleidė kaip visai netikėti, kad ligoniniai susirinktų žmonės jo gyvenimą atšvesti, kad knygą jam skaitytų, kad jam leistų parūkyti, kad žmogui leistų baigti rašyti knygą, kurią jisai pradėjo, nes intensyvios pagalbos skyriui iš jo paėmė ten telefoną ar įrangą, kuri jam buvo svarbi. Ir tiesiog tai taisyklės draudžia, bet tai žmonių paskutiniai norai. Ir dar noriu papildomai pasakyti, kad kai mes kalbėjom su artimaisiais, tai neatsiskleidė COVID-o tematika. Dėl to, kad jau jie buvo praradę artimuosius dar prieš COVID-ą, bet jau kai kalbėjom su specialistais, jau šita problematika išryškėjo COVID-o kontekste ir pastebėjom, na, su orumu ypatingai prasilenkiantį dalyką, tai yra negalėjimas aplankyti ir būti atsisveikinti artimųjų sumirštančių asmenim. Taip, dabar apie kliūtis kalbant, tai skurdas ir vienišumas, tai šitą labai atkreipė dėmesį paramedikai, kurie namuose lanko sunkiai sergančius, nes irgi COVID-o metu niekas, jokie specialistai neidavo pas juos, bet greitoji atvykdavo. Ir žodžiu, žmonės tiesiog tikrai labai apleisti, labai dideliam skurde ir labai vieniši. Taip pat toliau eimantai. Materialinių ir žmogiškųjų resursų trūkumas, čia apie ką kalba patys specialistai, kad tikrai ypatingai slaugos personalo, padėjėjų slaugytojų trūksta ir negali užtikrinti tų bazinių poreikių, kompetencijos stoka, tai ta kompetencijos stoka, jau minėjau, ir mirtis tabu tema, čia turbūt ir su kompetencijos to, ką reiktų surišti, nes iš tikrųjų mes tokį pranešimą visai atskirą esam padarę konferencijoje, kaip mes nemokam ir nežinom, ką daryti su komunikacija apie mirtį. Toliau paternalizmas, tai yra, kad niekas neklausia to žmogaus arba negirdi, jeigu ir klausia, ko ir kaip jis norėtų, tiesiog yra ir šeimos nariai, ir specialistai, kurie priima už jį sprendimus. Ir beviltiškas gaivinimas orumą tiesiog sunaikina, tai čia turbūt kalbant su specialistais buvo vienas iš tokių skausmingesnių dalykų, mes apie tai turėsim citatą toliau, Eimantai. Taip, tai dabar čia tik tai norėjau apie tą kompetencijų, kaip patys specialistai kalbėjo mums apie tai, kaip jie nemoka bendrauti ir kaip jie vengia, kaip jie bijo pasilikti kai kurie su tuo mirštančiu žmogum, nežino, kaip apie tai kalbėti, dažnai žmonės net nežino savo realios situacijos, kas jie yra.
Ir toliau galo tada, tai man tai čia apie beviltišką gaivinimą, tai, na, iš tikrųjų, aš mano tokia asmeninė patirtis tokia buvo sukrečianti darant interviu, kaip verkė ir gydytojai, ir slaugytojai kalbėdami apie tai, ką jie turi daryti ir apie tuos kaulelius lūštančius, kuriem reikia tą 40 minučių pagal protokolą gaivinimą daryti. Ir va tą jie įvardino, kad va kas sunaikino orumą arba kas tikrai nėra orumas, tai šitas kankinimas žmonių, tada, kada visiems aišku, kad tai niekur neveda. Ir toliau apie paternalizmą ir mirtis tabų tema jau truputėlį pakomentavom ir žodžiu tik išreiškė va personalas, kad apie tai reiktų pagalbos ir apie tai reiktų mokytis, apie tą mirties temą ir komunikaciją. Ir apibendrinimas būtų tai, kad būtent atsiskleidė to vieno pagrindinio už viską atsakingo žmogaus vaidmuo, vedantį į stresą ir išsekimą. Toliau, kad nepaisant egzistuojančio paslaugų paketo, artimieji susiduria su kokybės, prieinamumo, informacijos stoka. Ir tos egzistuojančios paslaugos nėra orientuotos į šeimos poreikius ir situacijos sudėtingumą. Ir viena pagrindinių priežasčių apsunkinančių orios gyvenimo pabaigos užtikrinimą sergančio valios poreikių ir norų negirdėjimas. Tai tiek trumpai apie kokybinę dalį. Ar jau dabar klausimus galima, ar dar bus toliau? Gal geriau būtų pabaigoje, nes kiekybinė dalis kai kur papildys, tai gal pabaigoje. Sveiki, gyvi. Taip, iš tikrųjų, mes atlikome du kiekybinius tyrimus, norėdami pasižiūrėti, kiek įžvalgos gautos kokybiniuose tyrimuose, kokiu mastu jos yra paplitę, ne? Tai yra gauti tam tikrą patvirtinimą, verifikaciją. Ir vieną iš tyrimų mes atlikome, tai buvo Lietuvos gyventojų apklausa, ją atliko įmonė Baltijos tyrimai, buvo apklausta 1110 respondentų Lietuvos gyventojų ir paaiškėjo, kad kas penktas respondentas tiesiogiai ar netiesiogiai buvo, turėjo priežiūros sunkia nepagydoma liga sergančiojo priežiūros patirties, tai tiesiogiai patys prižiūrėjo arba jų artimoje aplinkoje esantys žmonės dalyvavo toje priežiūroje. Kas yra dar toks įdomus dalykas, kad mes buvome uždavę klausimą, kaip jie mano, ar tai yra aktuali tema, apskritai, ar jai reikėtų skirti daugiau dėmesio ir 83% visų Lietuvos gyventojų, nepriklausomai nuo to, ar jie turėjo patirties ar ne, vis tik teigia, kad visiškai arba iš dalies sutiko, kad šiai problemai, šiam klausimui reikėtų skirti žymiai didesnį dėmesį. Kas yra dar įdomu, sociodemografinis vienas iš rodiklių buvo, kad norinčiųjų užbaigti, čia apskritai visų Lietuvos gyventojų, nepriklausomai nuo to, ar jie turi patirties ar ne, norinčiųjų užbaigti paskutinį savo gyvenimo etapą sveikatos priežiūros įstaigoje, ar tai būtų hospisas, ligoninė, pensionatas, neviršijo 20%. Tai yra penktadalis, ne daugiau penktadalio, nesvarbu, kokioje amžiaus grupėje bepriklausytų. Kas įdomu, kad noras mirti namuose artimųjų aplinkoje, greta savo artimųjų, jis buvo didėjantis ir jau 70 ir vyresnių amžiaus kategorijoje daugiau negu pusė žmonių, 61% norėjo būtent praleisti savo paskutinės dienas namuose. Toliau, Imantai. Dabar išfiltravus ir kalbant tik apie tuos respondentus, kurie turėjo tiesioginę arba netiesioginę artimojo priežiūros patirtį, kėlėme klausimą, kodėl būtent buvo įsitraukiama į sergančiojo priežiūrą. Na ir žinoma, galima nesunkiai ir nenuspėti, kad pagrindinis tai buvo artimas ryšys su sergančiuoju ir kaip jau Rūta minėjo, tas moralinė tam tikra pareiga prižiūrėti, dalyvauti priežiūroje, nepalikti artimo žmogaus nelaimėje, tai jinai yra, galima sakyti, tokia vidinė ar ne, ir tai yra nesunkiai paaiškinama.
Taip pat trečdalis tai darė, nes tiesiogiai buvo išgirdę lūkestį, turėjo tiesioginį lūkestį iš sergančio. Kas yra įdomu, kad taip pat ketvirtadalis respondentų bent vienu punktu pažymėjo sistemos problemas. Reiškia, jie ėmėsi priežiūros, buvo įmamasi priežiūros arba dėl to, kad nebuvo galima gauti slaugą sveikatos priežiūroje, arba dėl to, kad netenkino paslaugų kokybė, arba netenkino paslaugų kaina. Tai vadinasi, sisteminės problemos taip pat na, ketvirtadalių žmonių buvo motyvas arba stimulas patiems perimti kontrolę. Toliau, Imantai. Dabar ką pagrindė darė, kas buvo pagrindė daroma, kokios dažniausios veiklos. Tai pati pagrindinė veikla, tai buvo, žinomas, 3/4 žmonių užsiėmė slauga. Ir slauga tai ne tiesiog priežiūra, na, bet tai buvo, ir turime galvoje taip pat ir profesionalią slaugą, tai yra leisti vaistus ir kaip Rūta minėjo, kad na, tai yra vėlgi taip patvirtina, kad Lietuvoje neformalus slaugytojas, jis yra ne tik, kad, na, ne tik tas, kuris užsiima priežiūrą, ar ne, padeda, būna kartu su pacientu, bet jis taip pat ir iš esmės daro tai, ką turėtų daryti profesionalai. Taip pat kas antras teikia emocinę paramą, taip pat lankymasis pas gydytojus, produktų pirkimas ir panašiai. Gana įdomus toks momentas, kad kokybiniuose tyrimuose pasirodė tam tikri tokie signalai, kad na, neformalių mokėjimų naudojimas kaip būdas pagerinti paciento sveikatos priežiūrą. Tačiau uždavus tą klausimą Lietuvos gyventojams, paaiškėjo, kad tik 11% iš esmės pažymėjo, kad jie yra na, kažkaip bandė neformaliai paveikti, pagerinti priežiūrą. Toliau Eimantai. Su kokiais sunkumais buvo susiduriama, tai vėlgi čia mes nusprendėme pažiūrėti, tiesiog įvertinti, kurie yra dažniausiai pasitaikantis, tai psichologinis ir emocinis išsekimas praktiškai beveik kas antras žmogus susidūrė su šia problema, taip pat fizinės problemos, taip pat tarp sunkumų, jeigu psichologinis išsekimas ir fizinės problemos yra daugiau pasiekmė, padarinys, tačiau su kuo susidūrė būtent pačiame priežiūros procese, tai buvo slaugimo žinių ir praktikos toka, tai reiškia, žmonės nežinojo, ką daryti, o jie turėjo slaugyti, dauguma slaugė ir jie turėjo sunkumų, nes nežinojo iki galo, kaip tai atlikti. Taip pat finansiniai sunkumai, profesionalios pagalbos toka, tai kitaip tariant, galime pastebėti, kad tarp tų sunkumų yra, kad, na, galima sakyti, nesusilaukia žmonės pakankamai pagalbos, mokymo ir kitų dalykų, ar ne, kas palengvintų priežiūros procesą, kas leistų, na, užtikrinti priežiūrą žmonėms ten, kur jiems labiausiai ir norėtųsi numirti, ar ne, tai yra namuose. Na, ir toliau, Imantai. Na, ir mes atlikome tokią regresinę analizę, kur pabandėme pasižiūrėti, kokie yra ryšiai tarp priežasčių, motyvų, kodėl buvo imamasi priežiūros, tarp to, ką tie žmonės darė ir kaip tai privedė prie tam tikrų neigiamų pasekmių. Tai iš esmės priežiūros procesas neigiamai paveikė, sukėlė tokias neigiamas pasekmes kaip fizinės problemas. Na, tai žinoma, tai vėlgi galima pastebėti, kad tai yra rūpinimas į slaugą, pirkiniai ir panašiai. Kas mums buvo įdomus atradimas, kad dvasinė parama, žmonės, kurie teikia dvasinę paramą, tai yra malda, buvimas kartu, tai yra egzistencinis, ar ne, egzistencinė parama žmogui, tai tai priveda prie tokių dalykų, kaip fizinės problemos, darbo praradimas ir bendravimo sumažėjimas su aplinka. Tai reiškiasi, kad tie žmonės, jie teikdami egzistencinę paramą, iš esmės būna didžiąją laiko dalį su artimuoju ir tai vėlgi neigiamai veikia pačių artimųjų gyvenimo kokybę. Taip pat bendravimo galimybių sumažėjimas, jį lemia tai, kad jie turi rūpintis finansiniu išlaikymu, paciento išlaikymu, šeimos išlaikymu, vadinasi, jie nebeturi laiko laisvalaikiu ir panašiai. Na ir taip pat psichologinis bei emocinis išsekimas, kurį taip pat labai stiprina būtinybė, na, poreikis dalyvauti priežiūroje, užsiimti vadybą, kitaip tariant, ar ne, vadybiniais įvairiais procesais, organizuoti, sakykime, ten kontaktuoti su gydytojais ir panašiai, tai vėlgi galima pastebėti, kad tai yra labai sekinantis dalykas,
Ir čia vėlgi būtų labai reikalinga pagalba. Toliau yra kitas tyrimas, tai buvo sveikatos priežiūros specialisto apklausa ir ją paprašysiu tada Eimantą. Taip, tai aš pradėjau, aš tada ir pabaigsiu ir suprasdamas, kad laiko labai trūksta, tiesiog labai apibendrintai ir trumpai, ką parodė sveikatos priežiūros specialistų, kurie tiesiogiai būtent dalyvauja tokių pacientų priežiūroje. Tai iš tikrųjų mūsų tyrimas, ta anketinė apklausa parodė keletą tokių vėlgi aspektų, į kuriuos atkreipsiu dėmesį. Tai pirmas dalykas - priežastys, nagrinėjant priežastys, kurios apsunkino orumo užtikrinimą pacientam. Tai toks irgi įdomus, sakykime, požiūris, kad sveikatos profesionalų nuomonė pacientų nenoras bendradarbiauti arba nerealistiški pacientų artimųjų reikalavimai. Arba pačių artimųjų nenoras bendradarbiauti, taip pat išteklių stoka ir tai, ką anksčiau minėjo Rūta, nurodomas kaip tokios priežastys, dėl ko nepavyksta vienaip ar kitaip užtikrinti tų pacientų orumą. Taip pat šitoj skaidriai tiesiog norėjo parodyti ne tiek galbūt konkrečius kažkokius orumo pažeidimus, bet parodyti visą spektrą, ne, tai visi įmanomi orumo pažeidimo būdai, tiek pradedant, pavyzdžiui, minėtais komunikaciniais aspektais, tiek ignoruojant paciento poreikius ir taip toliau. Žodžiu, apie tai galbūt galima diskusijai būtų plačiau aptarti, bet esmė yra tokia turbūt, kad vienokio ar kitokio pobūdžio pažeidimai buvo nurodyti, kaip pastebėti, būtent profesinė aplinkoje. Tai turbūt irgi daug ką pasako apie tai, kad yra tam tikrų problemų santykiuose su būtent tais pažeidžiamais pacientais. Atsiprašau, ir iš tikrųjų, jeigu taip apibendrinant, tai galėtume sakyti, kad tos kliūtys, kurios labiau susijęs su organizaciniais dalykais ir kas įdomu dar buvo tai, kad iš tikrųjų, kaip minėta, kad profesionalai mato pacientą kaip patį, kaip pacientą kaip tokį, ne kaip kliūtį būtent užtikrinti orumui. Tai atlikus statistinę analizę mes iš tikrųjų, kaip ir klasifikavom tokius pagrindinius nepageidaujamus reiškinius, kuriuos galima būtų sieti su netiesioginė galbūt ir smurto tematika. Tai yra, pacientai yra dehumanizuojami, žeminami, ignoravimo apraiškos pasitaiko, kontroliavimas, demonizavimas paciento ir manipuliavimas labiausiai susiję su požiūriu į pacientą, tai yra su požiūriu tokį kaip, tai yra traktuojant būtent pacientą kaip kliūtį, būtent užtikrinti tas paslaugas, kas yra irgi pakankamai paradoksalu ir turbūt verta tam tikros platesnės diskusijos. Na ir apibendrinant galėtume sakyti, kad iš tikro tikrai problema yra aktuali, ką konstatavo mūsų kiekybinis tyrimas ir tikrai tas noras Lietuvos gyventojų praleisti paskutinę savo gyvenimo dienas namuose yra labai aiški tendencija. Ir žinoma, ištekliai ir tie sunkumai, su kuriais susiduria tiek pacientai, tiek Lietuvos gyventojai, kurie turėjo tą artimojo, tai yra globojančio artimo vaidmenį taip pat, mato tam tikrus iššūkius, apie kuriuos buvo kalbėta. Ir ta našta, kuri tenka būtent artimiesiam, ne tik neigiamai veikia pačių pacientų, bet ir jų gyvenimo kokybę ir turbūt tai irgi yra tokia kaip ir prielaida galvoti, kaip visą tai galima būtų pakeisti. Na ir keletas visiškai pabaigai rekomendacijų, jų mes žymiai daugiau esame suformulavę, bet tiesiog tokie pagrindiniai dalykai, kurie gal šiame susitikime galėtų būti aktualūs, tai yra, kad tikrai paslaugos turi būti grįstos konkretaus paciento ir jo šeimos poreikiais. Ir manom, kad diegti ir tobulinti atvejo vadybos paslaugą, kuri koordinuotų kompleksinę pagalbą pacientam, reikėtų tikrai ją tobulinti ir čia galbūt ir reglamentavimo klausimai galėtų būti svarstomi Seimo lygyje. Na ir plėsti psichologinės, emocinės, dvasinės, socialinės pagalbos paslaugų spektrą, gerinti prieinamumą, vėlgi tai turbūt natūralus atsakas iš mūsų gautų rezultatų. Tai tiek, ačiū uždėmesi tada. Labai, labai
Ačiū visiems. Tada irgi skaičiuokim, gal tai panašiai, kad po 3:15 baigsim. Bet aš dabar tada visgi drįsiu sureaguoti, nes man ta tema nepaprastai yra svarbi ir papasakosiu, kaip aš, ką aš išskaičiau vat, ir iš jūsų tyrimų, ir iš bendro dalykų, ir tada galima bus pažiūrėti, ar labai nenusikalbėjau. Tai vat, kas mane sudomino, tai vat, viena vertus jūs sakote, ir matome, kad 83% visuomenė sako, kad tai aktuali tema. Ir iš tiesų, bet, žiūrim toliau, bet dvigubai daugiau, nors sakoma, kad dvigubai daugiau namuose, šiek tiek daugiau negu dvigubai daugiau norėtų mirti namuose, o ne ligoninėje, bet visgi mane tai sudomino dar skaičius, kad visgi dauguma nežino kur. Taip pat, kai kalbama apie labai svarbų dalyką iš ankstinės valios pareiškimą, taip pat labai daug žmonių suprantu, kad apie tai net irgi nesusimasto ir apskritai nemokame reaguoti mirties akivaizdoje, nemokame reaguoti ir labai sunkios ligos akivaizdoje. Ir čia aišku yra vat, vienas, aš kaip matau, problemos toks prastas, kad tikrai mirties tema, ta prasme, toks gilesnis kalbėjimas apie mirtį, apie ligą, jis yra dėja, kas išstumtas iš visuomenės ir tai turi neigiamų padarinių, nes tai turime padarinių, kaip matome, kad tikrai paprasčiausiai pablogina ir gyvenimo kokybė ir labai sunku tada iškyla ir pačiam pacientui, kuris sunkiai serga ir aišku, jo artimiesiams ir labai sunku kai kur spręsti ir tokius pats klausimus. Dabar jeigu kalbant apie tai, kad daugiau visgi žmonių nori namuose, tai aišku, čia ir susiję ir su tuo klausimu, kur aš vat, vis dabar įnešiojusi profesorė saugos viena iškėlė tą klausimą, ir jis man atrodo labai aktyvus, kad Lietuvoje daug problemų, ypač susijusių su orumu, prisideda nuo to, nuo klausimo, kam priklauso ligoninė. Nes kiekvienas mes, tarsi kaip pacientas potencialus, jaučiame, kad ligoninė tarsi priklauso gydytojam. Ir mes ten atiname kaip svečiai ir tada mes tarsi nustoja galioti elementarios taisyklės tokios, kad įeiti nepasibaudus, kad nereikia kreipti dėmesį apskritai į orumą ir apie panašius dalykus. Ir lygiai su tuo irgi tas va, 120 saugos dienų klausimas, jis irgi yra toks truputį yra problemiškas. Tada dar žiūriu, ką iš tyrimo, ką matau, kad baimės, jeigu kalba didžiausios, tai aišku, pagrindinės baimės tai yra skausmas, antras, mačiau, nesavarankiškumas ir nebūti našta. Ir čia, man atrodo, vėlgi mes matome antras tokį neišsipildžiusi dalyką, tai visgi skirtumą tarp beviltiškos ar perteklinės problemos ir tai, kas yra įvardyjama kaip eutanazija. Mes taip labai galbūt bijome ir net ir tiesą pasakius, nebūtų suvokti, ir krikščioniškojo mokymo, nors yra, sakau, yra dauguma tarsi Lietuvoje krikščionis ir labai bijo, bet kokio tai, kad kalbėjimo apie tą, kiek ir kada galima žmogų gyvinti, bet tikrai čia ir bažnyčios mokymai yra labai aiškiai skirta, kad beviltiška ir perteklinė, ten kažkoks perteklinis gyvinimas, tai nėra pagalba, tai yra iš tikrųjų, tai yra priešingas dalykas ir tai visiškai nesusijęs su eutanazija. Man atrodo, apie tai mes irgi galbūt beetinių diskusijų turime per mažai. Ir aišku, yra modelio pats nebuvimas, nes pavyzdžiui, kai kalbame kokį nors, bet jeigu Norvegijoje arba Skandinavijoje, labai aiškus modelis, kad žmonės turi dirbti, artimieji turi dirbti, ar sakysime, ligonių turi profesionaliai užsiimti šaugyti. Ir tada iš tikrųjų išraisinamas žmogus, bet išraisinamas jis, nu, kaip sakyti, ne į imitaciją pagalbos, bet iš tikrųjų tada kuriamas labai aiškus modelis, kuris įgalina sakysime, artimuosius dirbti ir nesijaudinti ir iš tikrųjų ir tada ir užtikrinti bendravimą ir šitą modelį iš dalies mes bandysim turbūt įgyvendinti, nes jeigu žiūrėt į tą ilgalaikės priežiūros paslaugų modelį, kuris bus teigiamas, tai jame visgi atsirastų elementų tarp pagalbo žmogui namuose, kad iš tikrųjų dauguma galima būtų gauti namuose specialistų programą. Nes dabar irgi yra problema, kad kartais artimieji, nepaisant to, kad jie bando ir savo moksliškai dažnai kartais bando padėti, bet nebūtinai jie sugeba irgi kokybiškai padėti, nebūtinai sugeba skausmą sumažinti arba ir nelabai sugeba gauti problemą. Pagalbos. Kaip aš matau, kad aišku yra
trys tokios problemos, kurios matau iš to tyrimo, tai yra informacijos trūkumas. Ir čia labai aišku, tai reiktų atsižvelgti, nes man atrodo visada sveikatos apsaugos ar socialinės apsaugos ministerijos įsitikinusios, kad pagalbos yra pakankamai, paramos, bet ir informacijos, bet tikrai kaip ieškai iš paciento pozicijų atrasti yra sudėtinga. Aišku, paslaugų trūkumas, kuris visą sistemą ir man labai atrodo gerai tyrime pastebėtas tas paternalizmas. Tai iš tikrųjų, kad yra paternalistinė, o neįgalinanti, sakysim, nuostata. Tai paternalistinė nuostata aš dar įsivaizduoju, jeigu tikrai perimama priežiūra to žmogaus, jeigu iš tikrųjų profesionaliai perima. Bet kai tik tai artimieji gauna tokią paternalistinę kažkokią tai nurodymus, o ne būtent įgalinimą, tai tikrai irgi yra didelė problema. Taip pat buvo kalbama apie tai, kad socialinės ir sveikatos apsaugos ministerijos ir abidvi sistemos šiandien yra suskilusios, ta prasme, ir tikrai nėra tokio koordinavimo. Ir aš pat labai tikiu, kad tame modelyje, apie kurį kalbu, galbūt bus jau pagaliau bandoma sujungti abidvi ministerijos. Ir tikrai, kiek žinau, sekasi sunkiai, nes abidvi ministerijos labai skirtingai žvelgia į problemą ir čia vat, labai sveika, kad jos pradėtų bendradarbiauti. Taip pat, aišku, kalbant apie saugos sistemą, kuri mane labai domina, tai čia yra daug problemų ir šiandien va daug pastebėta apie tai, kad na, tikrai yra ir perdegimas, ir nelabai sugebėjimas padėti, ir čia kartais, aišku, yra ir pacientų galbūt per didelį lūkesčių, bet šita sistema tai tikrai reikalinga labai išgrįdinti ir suvokti, kad yra gydytojai, saugytojai, saugytojų padėjėjai, techninis personalas, pacientai, artimieji ir labai aiškiai suvokti jų visų vaidmenis. Ir aišku, dar vienas dalykas, tai, kad kiekvienas silpnas pacientas, ta prasme, jau labai sunkiai sergantis yra tikrai nepatogus. Ir kai mūsų sistema yra visgi orientuota ne į pacientą, o yra daugiau orientuota į sistemą, kaip irgi labai gražiai pamatyta šitame tyrime, tai tada labai daug reikalingo pokyčių, kad mes galėtume tikrai sukurti tą tokią orę sistemą. Tai nežinau, čia vat mano buvo tokia reakcija, kur man atrodė, kad labai geri tie tyrimas labai svarbus ir iš jo labai daug medžiagos galima pasisemti. Tai aš tikiuosi, kad kažkas dar sureaguosi, bet pirmiausia, mačiau, kad reaguot nori Linas Rušnys ir Dovilė Šakalienė. Pagal eilę tai turėjo būti Dovilė turbūt. Ai, galbūt, bet aš Dovilė, kadangi šiandien kalbėjo, Drilinai tu ne, tai aš dar visiškai pirmą nuo tavęs. Nu gerai, tai tada pasinaudosiu progą pirmo kartu. Gerai, iš ties tai klausiau ir pagalvojau, aš pastaruoju metu labai daug važiavau per ligoninės Lietuvoje dėl reformos. Tai, žinokit, klausau šitą tyrimą ir galvoju, tiesiog viena iš didžiausių baimių, kuri matosi ligoninėse, kuriuose dar yra, tarkim, terapija kažkokia tai arba chirurgija, tai tapti slaugos ligoninę. Ištaru šitą žodį, faktiškai tu pamatai veiduose neviltį, pamatai veiduose tokį, tarsi tu pasakyti kažką tai ypatingai žeminančio, ypatingai tokio nužmoginančio netgi drįščiau pasakyti. Ir tada tu klausai reakciją. Man tai būna stebuklinga va ta reakcija. Tai reiškia, mes nenorime tapti tik tai slaugos ligoninę beviltiškų pacientų, beviltiškais medikais, kurie gydome tik tokius, nes vis tiek čia jokios vilties nėra. Ir šitą klausydamas aš vis pagalvoju, tai tada iš to turime tą, ką jūs tyrime randate. Mes turim taip, kad slaugos ligoninė didžiausias medikų, sakysim, yra tarsi nuvertinimas. Jie iš to galima spėti, kad koks bus požiūris į klientą. Į klientą jis beviltiškas. Nu, viskas. Nu, tai jeigu jis beviltiškas, tai aš automatiškai ką sakau. Jis nevertas ko? Pagarbos, jis nevertas turbūt kažkokios tai ypatingos priežos, jis tiesiog vertas kaip sakau, numirėti ir viskas. Nu, ką padarysi? Nu, taip šaukiamasis amžius atėjo metas. Iš medikos pusės galima pajausti ir tą savijautą. Nemato prasmės tokiais pacientais dirbti, nemato prasmės visiškai
tame procese savęs kaip mediko, nes jis nori pamatyti rezultatą. Rezultatas mirtis, rezultatas slauga, tokia iki mirties, jis daugelį mūsų sąmonėje ne rezultatas. Tai yra tiesiog kažkas tai, net sunku pasakyti, kas tai yra. Tai yra tiesiog, nu, procesas, kurį pražiūrėjau, pabuvau, bet ai, kas čia bus, tai bus. Ir iš to, man atrodo, tai, ką jūs ir kalbat, beje, šitame tyrimą labai gražiai, iš to mes galime spėti, kad atsiranda menka kokybė paslaugos. Tu dėk kokias nori lovas, daryk tu ką nori, bet jeigu aš ateinu į skyrių, ateinu pa žmogų, kuris yra beviltiškas, su šita nuostata, ir aš pradedu darbą nuo šito, automatiškai nebėra prasmės kažką daugiau ieškoti. Jūs ten galit, nežinau, vaistus duoti, technikas, ką tik norit, bet aš turiu požiūrį, kurio, nu, va šituo tyrimu jūs pamatėt tą požiūrį. Iš principo jūs jį pamatėt. Ne taip gražiai įvardinat, ne taip stipriai, kaip galbūt aš kalbu, bet jūs iš esmės tą pamatėt. Ką aš manyčiau reikėtų daryti, aš manyčiau, kad kadangi mes esam senėjanti visuomenė, norim mes to, nenorim. Patinka mums, tai nepatinka. Nu, tai, ką gražiai vat ir Andrius sakė, ką turi skandinavai. Kažkas turi dirbti tuos darbus ir reikės dirbti. Kažkam reikės, kaip sakau, užsiimti tarnystę valstybei, kažkam reikės užsiimti verslu. Mūsų bus mažiau, o tų, kurie serga, kuriems reikalinga paliatyvioji, jiems reikės orios slaugos. Orios. Tai yra pagarbos verto, kur jis yra pagarbos vertas. Mėnesį, du, gal metus, bet jis vertas pagarbos. Ir šitą teks išmokti, kad ir šita paslauga yra verta tiek pat, jos verta, turiu galvoj, ne pagal kainą, bet aišku, žmogus turi uždirbti tiek pat, aš manau, bet jinai verta pagal savo vertę emocinę, tiek pat kiek chirurgo. Nes kai aš išgirstu tokį dalyką, kad chirurgui tai reikia proto, visiems kitiems tai jau čia nelabai, medikams, nepykite. Aš, kadangi esu medikas, man, žinokit, aš labai gerai girdžiu šitos dalykus ir dar, žinokit, turiu tokią itin turėjęs bjaurę profesiją vaikų psichiatro. Tai mano profesija yra, žinokit, nu, visada juokdavausi, sakau, nors aš jaučiausi visada už manęs tik dangus, bet nepaisant to, aš visada jausdavausi priešingoje pusėje, kad kur aš ateinu, tai visada sakydavo, kokia čia profesija, kad tu čia kas medicina iš viso, tu čia gal supainiai, kur tu esi, bet čia yra tam tikros profesijos, kurias aš nevardinsiu. Tai yra profesijos, o tu ne. Tai ši čia yra panašiai. Tai nežinau, čia yra tikrai labai gera tema, bet ją reikia atkreipti dėmesį kaip į esminį pokytį, kurį reikės pakeisti mūsų mentalitete. Šitas tyrimas jūsų nuostabus ir puikus, jisai parodė šitą mentaliteto atsiskyrimą, bet nepažadu tos vietos, kad tai bus lengva. Manau, kad tai bus žiauriai sunku, nes mentalitetas keičiasi lėtai. Dėkui, Linai. Ir aš tik tai pantrindamas galiu sakyti, kad dabar irgi visai kritau kaip iš paciento pozicijos, bet įkritau į ją kaip, sakau, bandydamas ir kaip ir politikas ir saugos sistemos apskritai erdvę, ir galiu tik tai paantrinti, kad ypatingai sunku apskritai keisti požiūrį apie tai, sakau, ypatingai pereiti sunku prie paciento kaip centrinė, aš net nežinau kaip sakyti, kaip išvilgsnį ir suvokti, kad sauga yra nepaprastai svarbus, saugytojo darbas yra nemažiau svarbus, ar būtent tai yra nepagalbinis darbas, o tai yra esminis. Bet šitą pokytį reikia labai sunku vykdyti, bet jis yra esminis. Gerai, Dovilė Šakalienė. Dėkui. Iš tikrųjų buvo nepaprastai naudinga ir svarbu išgirsti šiandien jūsų pristatymą ir įžvalgas, nes tikrai tas yra tiesa, na, ir iš paciento pusės tą labai gerai žinau, kad nu, tikrai mūsų vis dėlto sveikatos apsaugos sistemoj mes turim padaryti pakankamai rimtų pokyčių, pratęsiant Lino mintį, kad mentalitetą pakeistumėm dėl to, kad vis tik tai pas mus daugiau yra orientuota į kiekybę, o ne į kokybę. Ir kol mes neturėsime būtent tos kitokios atskaitos sistemos,
Tai yra suteikti kuo daugiau, kuo brangesnių paslaugų per kuo trumpesnį laiką į apsaugoti paciento orumą ir išsaugoti jo gyvenimo kokybę, kiek to gyvenimo bėra likę, nu, tai mes tiesiog nu, ir turėsime tam tikrų problemų. Ir aš manau, kad taip vienas iš dalykų yra mentaliteto keitimas susijęs su tuo, na, vat, su tokiais pokalbiais, su mokymais, su visais kitais dalykais, kurie veikia labiau iš tos na, psichologinės pusės. Bet mums taip pat reikia labai rimtai pagalvoti, kaip mums reikėtų peržiūrėti vis tik tai ir įkainių sistemą. Nes mūsų valstybėje šiuo metu vis dar su paciento gyvenimo kokybė susijusių paslaugų įkainiai nėra atitinkantis jų vertės pačiam pacientui. Tai reiškia, kad mes turim žiūrėti ir kokios būtų finansinės techninės priemonės, kuriomis mes galėtumėm padėti tą mentalitetą keisti. Nes tai, ką jūs sakėte apie orumą, taip pat ir apie smurtą, kas atrodo tiesiog baisu klausytis, bet mes žinom, kad tai yra ir dėl to dar vat, gerbiamos Rūtos Beros buvo pastaba, kad prieš tai buvusio klausimo svarstymas dėl vaikų, nu, net sunku atrodo atsijungti, bet iš tikrųjų tai yra tas pats. Kai kalbama apie bejėgių ir pažeidžiamų žmonių priklausomybę nuo jais besirūpinančių asmenų, tai taip, žmogiškasis faktorius yra labai svarbus ir su juo turime dirbti, bet taip pat labai yra svarbu, kad vis tik tai būtų saugikliai ir kad sistema būtų orientuota į tai, kad na, netinkamai kažkam atsitikus būtų viena vertus aiškus kriterijai, kaip nustatyti, na, kad buvo pažeidimas, kad įvyko smurtas, kita vertus, kad būtų labai aiškus mechanizmas reagavimo, na, ir kaip ir pradėjau nuo to, aiški motyvacinė sistema, kad vis dėlto tokių paslaugų suteikimas jisai būtų ne mytybos grandinės dugne. Nes tai jokių būdų taip nėra. Ir visi iš mūsų, kurie esam ar patyrę labai sunkių lygų arba slaugę artimuosius su jomis, suvokiam, kad tai yra tai, kas turbūt mums tuo metu yra svarbiausias dalykas. Absoliučiai, nu, tiesiog svarbiausias. Ir tada aš turiu dar vieną klausimą. Iš tikrųjų, COVID metu mes pamatėm tokių labai, nu, aš sakyčiau, mano akim žiūrint, tragiškų situacijų, kai žmogaus mirtis buvo nuvertinta žemiau higienos normų. Tai yra, kuomet neleidžiama buvo atsisveikinti su mirštančiuoju arba jo poreikiai iš tikrųjų ignoruojami, na, siekiant užtikrinti pandemijos valdymo priemonės, kurios irgi yra labai svarbu. Tačiau nepaisant to, nu, tikrai buvo negera praktika susiformavusi, kad žmogus turėdavo mirti vienas. Ir tai yra tas dalykas, kur mes turim vis tik tai užtikrinti, kad nepasikartotų tokia tendencija. Kaip jūsų vertinimu galima būtų kažkaip sudėlioti, ar kokie saugikliai turėtų būti, kad vis tik tai gebėtumėm kažkaip vertybiniai skaliai atskirti, kas yra svarbiau ir kaip tokiu atveju užtikrinti, kad na, taip nebūtų, kad žmogus nebūtų paliktas numirti vienas ir jo artimieji nepatirtų tikrai didelės traumos, kad nors buvo tokia galimybė, nebuvo leidžiama ją pasinaudoti. Gerai, dėkui Dovilei, matau, kad Rūta Butkevičienė kelia ranką. Aš šią truputėlį norėjau apie mentalitetą, bet gal Dovilei. Taip, jūs galite apie mentalitetą, o aš tada truputį dar Dovilei tik atsakysiu tas klausimas apie tą tikrai, man atrodo, čia yra, kaip sakyti, ir mūsų problema dėl to numirti vieną, čia mes ypač per pirmąją didžiausią apribojimą pandeminį, kaip sakyti, parodėme, kad baimė nu, mus truputį irgi nužmogina ir šiuo atveju tikrai tas buvo variantas, iš kurio, man atrodo, mes tikrai turime pasimokyti, kad tos klaidos nekartoti, nes čia tikrai ypač kalbant. Bet dabar apie Rūtą. Bet dar į Dovilės reaguojant, iš tikrųjų, Dovilė, aš manau, kad galbūt mano čia asmeninė labai interpretacija, kai kuriom įstaigom prisirišti prie tų taisyklių buvo labai patogu. Na, taip atvirai, bet ir tikrai, jeigu tas žmogus yra mirštantis ir užtikrinti buvo pavieni atvejai, kažkokia palata įleis tuos artimuosius. Sako, žinom, kad pažeidėm, bet kas yra šiuo metu svarbiausia? Tai ta prasme, na, toks taisyklė ir toks aklas sekimas ta taisyklė, ir jeigu kokia jau tos taisyklės prasmė, tai net būtų sudėtinga atsakyti. Kitas dalykas, ką darė slaugos ligoninės kai kurios, įsitaisė planšetės, kompiuterius, paskyrė net asmenį, kuris suderina laiką tarp artimųjų ir kada gali atnešti į palatą pas žmogų. Jeigu jis dar komunikuoja, jie kalbasi, jeigu ne, jie bent pamato, kaip jis guli, kas matos pro langą, kas kabo ant sienos, kas, žodžiu, bent tokiu būdu tą komunikaciją užtikrino. Tai aš tai manyčiau, kad tikrai
pagaliau apie dvasininką, iškia buvo atvejis, kai iš tikro tiesiog su dvasininku telefoninį, kunigas bijo, baisiai reikia kunigo. Telefoninį pokalbį galima sukelti, tas kunigas pasikalba ir, žodžiu, bet tam reikėjo, na, kažkaip pakeisti tą veiklą, ieškot naujų dalykų, kurių iki tol nereikėjo. Ir tai vyko. O dar labai trumpas į mentalitetą, tai irgi tik iš tų informantų pasisakymų, nes buvo klausimas, tai ką reiktų daryti. Ir tas reikia keisti visuomenės mentalitetą dominuojantį. Tai kaip keisti tą mentalitetą? Ir žodžiu, vienas pasakymas buvo, sako, šiaip nėra visuomeniai pagarbos silpnesniam, yra pragmatiškas požiūris. Tu vertingas, naudingas tol, kol tu naudingas. Ir sako, reikia pradėti nuo vaikystės. Kažkas sako, mačiau, kaip Vokietijoje vaikų darželiuose vaikam apie mirtį kalbama. Kodėl mes vaikų nesivedam į laidotuvės? Kodėl prie to mirštančio lovos nėra to vaiko? Tas, ne, na, va, toks labai įdomus buvo. Ir kitas dar dalykas yra, kad tie žmonės, kurie susiduria su mirštančiais, specialistai, tai jiem tikrai reikia pagalbos ir mes va čia turėjom iš Izraelio profesorius tokius konferenciją, tai buvo socialiniai darbuotojai, kurie daro tokią trumpas krizių intervencijas, turim Lietuvoje ar supervizorius, turim gal psichologai, žmonės, reikia padėti tiem žmonėm būti su jais, grupėmis, individualiai, visokią pagalbą, priimti, kad yra normalu, kad jie bijo, kad jie nemoka, kad jie negali miegoti, tai yra normalu, normalizuoti ir paskui žiūrėti, kokius pagalbos būdus jiem galima teikti. Tai aš tiek, ačiū. Ačiū, Rūta, aš tik tai norėčiau kaip pridurti, kad viena vertus mes turim suvokti, sako, mes vis apie tai kalbam, bet taip, kad, na, įsivaizduokit medicinos studentą, kuris įstoja, kuris yra geriausiais mokslais baigęs. Jis dabar turi visą laiką gyventi darvinizmo sąlygomis, kovoti už išlikimą, kovoti už, jis turi būti stipriausias, jis pats fainiausias, pats geriausias tam, kad jis išliktų. Ir po to jis pabaigęs tą, visą tą praėjęs tą išlikimo mokyklą, mes taiga norim iš jo, kad jis būtų labai empatiškas, labai jautrus, užjaustų, išsilpnų. Ir va čia yra problema, kad mes truputį į visą visuomenę, kartais į karjerą įsivaizduojam labai darvinistiškai, vat būtent taip, kad stipriausias išlieka, o po to mes norime, kad pradėtume žvelgti į silpnuosius. Ir kita vertus, vat jūs labai gerai apie taisyklę sakėte, bet čia yra bendra problema gynybinės medicinos. Mes kartais pastatom irgi gydytoją į tą vietą, kad jis, nu, pradeda gintis, aprašinėti visas taisyklės ir kartais pradeda gintis ir nuo paciento. Ir kartais, nu, čia aišku irgi, jam kartais taip yra patogiau, dar vienas dalykas yra, bet čia vat yra, nu, vat, kai mentaliteto pokytis, tai turi, vat, nu, kaip perėpė tos žmogiškos medicinos, bet čia mes jau palėtėm labai didžiulis kodus filosofinius, Eimantas Peičius, mačiau, kelią ranką. Taip, tai aš labai trumpai, iš tikro, Rūta jau kaip ir paminėjo, tik tokį akcentą, reaguojant į gerbiamas Dovilės tą klausimą, tiesiog norėjau ne tai, kad atsakyti tiesmukiškai, bet dar kartą akcentuoti tuos radinius, ne, kurie rodo tiek kokybiniai, tiek kiekybiniai mūsų tie tyrimai. Tai esmė yra tokia turbūt, kad mirštančiam žmogui arba mes vadinam sunkia ar nepagydoma liga ar ten paliatyviam pacientui, svarbiausia vis dėlto yra dvasiniai poreikiai, ne, dvasinių poreikių tenkinimas. Į tai norėčiau atkreipti dėmesį. Ir tiesiog, ką ir gerbiamas Linas prieš tai minėjo, man atrodo, kad labai yra medikalizuojama pacientų tą situaciją, tai žiūrima tiesiog labai medikalizuotai, o paradoksas yra toks, kad pačiam pacientui, aišku, mes dėl specifikos negalėjom pačių pacientų, nu, kaip sakant, ištirti, ne, bet labai aiškiai rodo, kad jiems svarbiausia yra dvasiniai dalykai, paprastai išnekant. Ne kažkas tai kita, ne, bet ir tai, ką minėjo Rūta ten, ar tai komunikacija, ar ten kitos kažkokios priemonės, aš manau, reikėtų būtinai tai į tai atliepti, ne, ir tai turėti omeny tiesiog. Tai tiesiog trumpas toks komentaras. Aš labai džiaugiuosi, kad šiandien nebu klausimai per posėdį sukelia diskusijas. Mes jau tikrai labai užsibuvom, bet nieko. Matau, Gvidas Urbonas ir Dovilė dar, matau, reaguoti norės taip. Tai aš irgi stengsiuosi kuo trumpiau. Dabar aš kažkada, kai inžinieriją mokiausi, tai mums nuolat kaldavo
galvą tokią tiesą, kad sistema yra tiek stipri, tiek patvari, kiek yra patvarus silpniausias jos elementas. Tai paprastai šnekant, mes galime kalbėti ir ne apie mediciną. Medicina dažnai siejasi su grei anatomija arba kitom veiksmo dramom, ar ne, kur kažkokį pasiekį rezultatą, tampi herojus, ten persodinai širdį, tai tu tampi ten kažkas tai tokio, ar ne, nešioji tave ant rankų. Na ir čia šiuo atveju yra siejama su pralaimėjimu. Niekas nenori su pralaimėjimu sieti, o medicinai mirtis tai yra vienas iš būdų pralaimėti, sakant, ar ne. Tai iš tikrųjų tai, kaip mes vat šiandien, ar ne, ar kalbam apie vaikus, ar kalbam apie žmonės, kurie realiai atidavė viską, ką galėjo visuomenėje, kad visuomenė kažkaip pagerėtų, pakiltų ar nesustiprėtų, jiem dabar visuomenė yra skolinga. Ir svarbu, kad ta skola būtų, kad žmonės galėtų ramiai ar ne atsisveikinti su šiuo pasauliu. Bet problema yra dar kita. Problema turbūt yra ne tik, kad mes kalbam apie paslaugas, paslaugų prieinamumą, paketus, bet dar yra vienas iš aspektų, kaip tu tą paslaugą suteiki, ar ne? Na, tarkim, nežinau, išmaldą gali duoti, nežinau, gali ten paduoti ir ten ranką paduoti, ar ne, ir gali numesti kur nors pavažiuojančių automobilių 100 eurų ir tu eik pasimk, ar ne, tą 100 eurų ir dar filmuoti ir juoktis. Tai čia kažkas panašaus, tai yra labai svarbu ne tik, ką mes duodam, bet ir kaip, ar ne, kokiu būdu. Ir čia vat, gerimas Linas labai teisingai pastebėjo, ar ne, kad pagarba, ar ne, svarbu, kad užtikrinti, garantuoti pagarbų santykį. O pagarbų santykis, pavyzdžiui, neseniai teko skaityti vieną straipsnį. Dabar yra būtent gyvenimo pabaigoje labai stipriai akcentuojama rūpesčio etikos prieiga. Ir ten, pavyzdžiui, vienas toks įdomus buvo, kad ar ne, yra prižiūrimas mirštantis pacientas ir mirštantis pacientas sako gydytojai, sako, aš tave myliu, jau ten pačioj pabaigoje. Gydytojai sako, aš tave taip pat myliu ir pabučiuoja tą mirštantį pacientą. Tai yra santykis, ar ne, kurio tu nereglamentuosi. Jokiais teisės aktais tu gali garantuoti paslaugų paketus. Bet klausimas, aišku, vis tiek lieka taip pat, kaip ir gerbiamas Andrius pastebi, edukacijos klausimas, ar ne, tai etinis ugdymas, ten užuojautos ir kitų vertybių, dorybių formavimas. Dar vienas svarbus labai aspektas, ką pastebėjome, kad kai artimieji, jie nusprendžia vis tik užbaigti savo gyvenimą savo namuose, tarp per savo artimųjų, artimieji labai daug, visi susiduria su daug problemų, kad nežino, kur kreiptis, ką gauti, kas jiem priklauso ir taip toliau. Ir čia vienas geras toks pabaigai momentas, kad vakar važiuodamas automobiliu per radiją staiga girdžiu tokią socialinę reklamą. Kad jeigu tau yra reikalinga ilgalaikė priežiūra, jeigu tu ten sergi sunkia liga, tai kreipkis į savo šeimos gydytoją. Ir jisai tau padės, tau priklauso, tau niekas nekainuos ir panašiai. Ir šita socialinė reklama kažkaip man sukėlė tokį džiugesį, kad štai ar ne, per radiją, masinė informacijos priemonė, bet kas žmogus staiga jau gauna žinutę. Ką daryti, jeigu jis yra tokio situacijoje, kas jam gali padėti. Tai aš manau, kad visi mes galim ar ne padėti, pagerinti, bet kad mūsų kaip visuomenės, darnios visuomenės pareiga padėti ar ne šiems žmonėms, tai yra nebejotina. Dėkui. Ačiū labai. Jaučiuosi blogai dėl vieno dalyko, nes aš kai sakiau, kad ten kažkas tai yra negerai, tai dabar irgi gavau informaciją, kad paprasčiausiai nutrūko vieša mūsų transliacija kažkad ir šitos dalies niekas turbūt normaliai, vat, gerai, kad mes padiskutavom, bet turbūt žiūrovai negalėjo matyti, tai čia aiškiai jau yra sąmokslas prieš mus ir viskas yra, nes tikrai labai gaiva, nes aš labai sakau, tai buvo nepaprastai įdomu, bet aš gerai, kad bent skaidrės turime viskas, tai galim parodyti ir kitiems, nes tikrai vat, jūsų tas kažkoks tai vat, kalbėjimas ir kai jūs sakote, kad 83% žmonių sako, kad trūksta informacijos, tikrai trūksta apie tai kalbėti ir man atrodo, kad kai mes vat, nekalbam, tada vat, ir naina į tą kažkokį, tai, vat, nu, vat, kažkokį keistą veiksmingumą ir nužmoginimą. Bet vat, gerai, tai dar Dovilė gal tu pasakyką nors ir jau turbūt vis tiek. Ne, tai gerai viskas. Pirmininkė, bus paviešintas įrašas. Skubėjau tam pasakyti, kad transliacija nutrūko, bet po to, kai baigsis mūsų posėdis, visas įrašas bus patalpintas į
į svetainę ir visi galės tiesiog pasižiūrėti ir dalintis šio posėdžio. Tai labai gerai, nes iš tikrųjų, man atrodo, tos atižvalgos, kurios ir tas visas pranešimas, tikrai norėtųsi, kad aš, sako, norėčiau rekomenduoti ir saugytėm, ir kitiems, ir kas turi pasižiūrėti, nes man atrodo, kad labai trūksta informacijos būtent apie tai. Tikrai labai ačiū, kad dalinastės, tikrai ačiū, kad darote, nes mes kaip politikai labai atkreipėme dėmesį, kad ypatingai trūksta mokslinio tyrimo, ypatingai trūksta tokio kalbėjimo, kuris nebūtų tik tai tokius, aš pastovėjau eilėje ir aš manau, kad tai dabar žmonės ir masto, bet būtent pagristas tokiais, kur tikrai empiriniais tyrimais, kuriuose mes galėtume tikrai kažkiek taip susidurti ir su nepatogia tikrove, nes labai lengva tada matyti tik tai, kas patogu. Tai nežinau, tai dar, Davilė, jeigu pabaigtum, tai visiškai nuostabu. Gerai, tai aš tiesiog tik norėjau pasakyti, kad iš viso to, ką girdžiu, aš matau, kad labai daug reikia ir politinės valios, nes iš tikrųjų, dirbant su įstaigų vadovais, labai aiškiai transliuojant tą žinutę, kad laikas išlysti iš tos sovietinės traumos, kuomet empatija buvo laikoma silpnybe, ir kad empatija yra vienas iš svarbiausių dalykų sveikatos priežiūros įstaigose, nemažiau svarbus negu kad paslaugos suteikimas, ir kad daktaras Hausas yra puikus pavyzdys, kad gyvybės išgelbėjimas yra ne viskas ir kad traumuotas ir piktas daktaras iš tikrųjų nėra ta siekiamybė, kad reiškia, mes turim tikrai padėti ir savo medikams, bet kartu ir žiūrėti tada ir padrasinti pačius įstaigų vadovus, transliuoti, ko jiems tada reikia papildomai, ar reikia daugiau socialinių darbuotojų, ar reikia daugiau psichologų, ar vis dėlto kai kuriuose situacijose mums reikia atlaisvinti biurokratinės procedūras, kad jeigu žmogus ne namuose miršta ir nebijot iš tikrųjų kalbėti apie mirtį, bet tada kaip iš tiesų sudaryti patogias ir lankščias sąlygas sukurti namus primenančią aplinką sveikatos priežiūros įstaigoje. Higienos taisyklės turi tarnauti mums, o ne mes turime tarnauti higienos taisyklėms. Tai dar kartą didžiulis jums ačiū, nepaprastai svarbi buvo informacija. Aš labai tikrai Dėkui. Girdėjau Gvidą kalbant, girdėjau Eimantą kalbant, girdėjau Rūtą kalbant, bet dabar aš galvojau, kad ar girdėjau Kristiną ir Jolantą, aš dabar galvoju, viskas yra. Gal jūs norite kažką tai pasakyti? Matau, prisijungusios esat. Taip, sveiki visi, aš labai atsiprašau, čia Jolanta Kuznecovienė kalba, kadangi buvau išjungta, tai dabar prisijungus prie telefono, tai nesijungsiu su kamera, aš tikrai visų atsiprašau, kad nedalyvavau aktyviai, bet esu pasikavusi COVID-ą ir tikrai mes su kolegom viską apsvarstėm, tai aš tiesiog noriu padėkoti jums visiems už šitą pakvietimą dalyvauti mūsų diskusijoje. Na, mums turbūt labai svarbu žinoti, kad tai, ką mes darom, gali būti panaudota praktikoje ir tai darom su malonumu. Ir tikrai džiaugsimės, jeigu ir toliau atsirastų kažkokios galimybės mums bendradarbiauti, ir tikrai mielai dalinsimės visais savo atradimais ir tyrimais. Tai galbūt aš tą norėjau pasakyti ir padėkoti šitą pakvietimą. Gerbiama Jolanta, tai čia būtent mano toks prašymas ir yra, kaip ir komisijos pirmininko, kad jeigu jūs tik tai matote, kad yra kažkokie tai ir tyrimai, ar šiaip temos, kad tikrai jūs aktyviau siūlytumėte ir sakytumėte, kas yra, nes labai norėčiau, kad mes visgi kažkokius tai sprendimus priimdami ir kažką darytume, remtumėme būtent kažkokį tai pamatų. Tai nebūtų kažkas tai susigalvota, bet būtų tikrai yra tyrimo pamatas, matytume labai aiškiai kaip ir žmonių nuostatos ar viso tai. Tai tikrai labai bendradarbiavimas su jumis, kažkaip tai tikrai ačiū už tai. Ir dabar Kristina turės, jau dabar, kadangi tylėjo, Kristina Stromska turės jau viską pabaigti. Ačiū labai, tai visų pirma labai ačiū už diskusiją, kad buvo galimybė padiskutuoti ir dar kartą išgirsti mūsų tyrimo rezultatus. Labai didžiuojuosi tuo ir džiaugiuosi, kad teko dirbti tokioje puikioje komandoje ir sužinoti tiek žinių, nes pati esu teisininkė, tai tas su praktika susidūrimas tikrai labai labai vertingas. Na ir apibendrinant šiek tiek, aišku, ir iš teisinės pusės, apie tai jau buvo pastebėta ir šiek tiek kritikos taisyklėms išgirdau. Bet iš tiesų tai taisyklių yra. Yra tų taisyklių, galima tuos tobulinti įstatymus be galo ar po įstatyminius teisės aktus, bet esmė kaip jos įgyvendinti. Tai mentaliteto klausimas visiškai pritariu, finansavimo kažkiek tai, bet kad ir kiek finansavimo būtų, reikia mokėti tai įgyvendinti, padaryti. Tai ką dar norėjau pažymėti, ko turbūt gal neišgirdau ar praleidau, kad mūsų komanda taip pat yra pasiūliusi kvalifikacijos tobulinimo programą.
Tai kai tik tai atsiras galimybė, kai tik tai pasklis informacija, be abejo, mes jau siūlome ir tobulinsime mokymus, kurio reikia specialistam būtent šitoje konkrečioje srityje. Tai ačiū labai visiems. Ačiū visiems tada, tikrai labai ačiū už dalyvavimą ir tada šitą klausimą tada mes baigiam. Ir tada dar tiems, kas liko iš komisijos narių, dar matau, kad kažkiek norėčiau truputį pasitarti jau prie kitų klausimų apie kitą posėdį. Tada. Kaip žinote, kita savaitė yra Seime ne posėdžių savaitė, nežinau, žmogaus teisių komiteto posėdžio bent jau nevyksta. Tai dabar noriu paklausti, ar mes darome komisijos posėdį kitą savaitę, ar tada perkeliame dar į kitą savaitę, kai jau bus ir plenariniai posėdžiai, ir tada, tada sutarsime per kitą savaitę dėl temos. Tai aš tik noriu perspėti, kad aš būsiu komandiruoti Bundestage iki trečiadienio vakaro ir būtų sudėtinga pasijungti bet kuriuo atveju. Ai, nu, tai kadangi negirdžiu kažkokio tai didelio, vat, nu, sakau, jeigu atsiras kažkas ekstra, tai darom, bet sakau, kitą savaitę aš įsivaizduoju, kad yra tokia laisvesnė komandiruotėm būtent diena ir arba, vat, sakysim, važiavimam į Lietuvą daugiau dienos, bet jeigu tikrai bus poreikis, tikrai galim visada pasijungti. Gerai, tai tada preliminariai kitas posėdis vyks už 2 savaičių. Tada apie temą dar tada pasakysiu, tada, arba vat, jeigu jūs pasiūlysite vėliau, tada ir mes jūs rinksime, patvirtinsime teisingiau ir komisijos pirmininko pavaduotoją Beatą Petkevič, nes yra toks teikimas. Ir tada ačiū visiems, tai buvo kovo 30 dienos Seimo savižudybių ir smurto prevencijos komisijos posėdis. Labai ačiū visiems, kad dalyvavote. Iki.